Bet aš buvau sukūrus tam tikrus planus, kaip čia geriau būtų tai gyvenint, kad mažiau maždaug... Bent tai labai gyvenint. Jo, nu, kaip nusižudyti, kaip sakant. Nes ten valdo patelės per tą komunikaciją, per švelnumą, per lytinius, žodžiu, seksis išgelbės pasaulyje. Tas verslas, jisai griuvo belikė kartu, jį vis tiek iš naujo reikėjo statyti. Ir ten su ašrom, su pykčiais, su stresais, su viskuo. Nu, žinau, kad tai atrodo juokingai, bet socialinė medija yra padariusi mums labai daug žalos ir vis dar padaro to žalos. Kažkurio iš depresijos stadijų dabar yra. Kas tau padėjo? Vat būtent, ką tu pradėjai daryti, bet žingsnis po žingsnis. Reikiamus prioritetus iškeli į priekį, kiti dalykai automatiškai pradeda tvarkytis. Aš daugiau laiko skiriu savo, aš daugiau pavyzdžių skaitau, bendrauju su dviem žmonėmis, o kitas sėdi ir nieko nedaro, žiūriu televiziją. Ir kodėl ir aš ir jisai turėtum gyventi bent vienodai. Labas, labai svarbus pranešimas, taip kad draugai, prašau jūsų likti čionais ir neprasukinėti šito į priekį. Žiūrėkit, turim kelis dalykus su jumis aptarti. Visų pirma, tai podcastas, kuris prieš tai pasirodė. Ačiū jums už grįžtamą ryšį. Mano manimu, podcastas buvo vykęs, man pačiam buvo labai sudėtingas šitas pokalbis. Kaip ir sakau prieš tai, jūs rekomenduojat, jūs ilgai prašot šio svečio, aš jums padarau. Kai kada sakau ne, nes man, pavyzdžiui, žmogus nelimpa dėl tam tikrų priežasčių. Prieš Kęstutį nieko blogo neturiu, bet mačiau, kad komentaruose daugelį iš jūsų jisai kažkodėl nepatiko. Viskas okei, tokią kritiką priimu, atsižvelgsiu ateityje, kai kviesiu žmonės pas save į podcastą, kas sėdės priešais mane. Antras dalykas, klausykit, jeigu mes su jumis turim tikslą, kad mes šiemet užaugam iki 100 tūkstančių prenumeratorių, ir jeigu jūs man sako, kad sakot, blemba Vadimai, gražink spalvas, nu tai man iš tikrųjų nesudėtinga, žiūrėkit. Op, ir spalvos grįžta. Aš darau tai dėl jūsų, jūs dėl manęs dalinatės, prenumeruojat kanalą, komentuojat, laikus dedat, viską darot, ko aš jūsų prašau, nes mes turim su jumis tikslą. Be problemų, Hebra, jūs norėjot, prašau, spalvas gražinam, jeigu jums taip yra geriau, tai lauksiu jūsų komentarų, ar tikrai yra taip žymiai geriau. Trečias dalykas. Labai norėčiau atsiprašyti už tai, kad šitame video ir kai kuriuose po to video podcastuose jūs pamatysit, tai yra išgirsit labai prastos kokybės garsą. Žinokit, problema yra tame, kad aš negalėjau suvokti, kame yra bėda su mikrofonu, ar tai mikrofonas, ar diktofonas įrašinėjo prastai garsą. Tai soriukas, kaip yra sakoma, keli podcastai turi sugadintą garsą, tai vieno arba mano, arba pašnekovo garsas buvo neįrašinėjimas, tai iki kada, pavyzdžiui, kaip šiame podcast'e, šiek tiek bus prastesnis garsas negu įprastai, bet tikiuosi, tai nesugadins jums visos, sakykime, video kokybės ir tai niekaip nesugadins jūsų patirties žiūrint ir klausant tai, ką norėjau pasakyti aš ir mano svečias. Dar vienas dalykas, draugai, podcastas, kurį dabar jūs pamatysite, yra su neįtikėtina mergina moterimi. Iš tikrųjų, aš labai dažnai susiduriu su problema, kad aš nesurandu įdomios, motivuojančios, daug pasiekusios, fainos moters. Aš žinau, kad tokių yra pas mus Lietuvoje, tiesiog aš nežinau jų vardų ir pavardžių. Taip kad jeigu norit, pasidalinkit būtinai komentarus, aš atsižvelgsiu. Man yra svarbi tiek vyrų, tiek moterų auditorija. Ir kai aš surandu tokį pavyzdį kaip Agota, mes iš karto, žinokit, darome podcastą ir mes transliuojame gėrį. Žiūrėkit, visų pirma, štai šią knygą norėčiau padovanoti vienam iš jūsų. Jūs kaip ir žinot, 5 prizai pas mus, vienas iš prizų tai bus šita knyga. Gary Chapmano knyga 5 meilės kalbos. Ir aš kaip mini tokį atsiprašymą už tai, kad prastas garsas buvo, kad jums nepatiko praeitas podcastas, sakykim, aš norėčiau jums duoti dar antrą dovaną. Antra dovana pas mus bus, jeigu paliksite mailą, mes jums duosim būtent pagal šią knygą paruoštą seminarą. Milda Sabienė pas mus prieš metus laiko vedė seminarą 5 meilės kalbos. Neįtikėtinas seminaras, rekomenduočiau jį pasižiūrėti tiek vyrui, tiek moteriai, tiek suaugusiam, tiek netgi paaugliui arba vaikui, nežinau kiek jums metų, nesvarbu, pasižiūrėkit, tikrai bus labai naudinga. Trečias prizas tai draugai kaip visada bet kuri knyga iš audiotekos. Ketvirtas prizas tai būtų vienos valandos Skype susiskambinimas su manimi, galėsim pakalbėti sporto tema, mitybos tema, YouTube tema, apie filmavimą, galėsim pakalbėti apie sostinklus, ką išmanau, ir galėsim pakalbėti be abejo ir apie psichologiją, apie motivaciją. Penktas prizas tai būtų vieno mėnesio narystė Life Academy pas mus online ir ne tik akademijų. 5 prizai. Kaip visada, pasidalinti reikėtų, parašyti įdomų komentarą, paspausti like, prenumeruoti kanalą ir viskas, žinokit.
Na ir dar vienas svarbus labai pranešimas. Žinokit, aš ilgai dėlsiau, praeitais metais aš tai padariau, bet nesiryžau daryti iki galo, nes nu, turėjau daug atsikalbinėjimų ir nebandysiu šito atsikalbinėjimo čia jums dabar pasakoti. Praeitais metais aš įkūriau paramos fondą. Supratau, kad aš turiu didelę auditoriją, jūsų yra daug, tiek Facebook'e, tiek YouTube'e, tiek Instagram'e. Aš supratau, kad mes galim padaryti gerų dalykų kartu. Mes esam darę gerus dalykus 2016 metų pabaigoje, jūs turbūt pamenat, ne, jeigu nepamenat, tai kelis momentus dabar jums parodysim. Tai 16 metais mes važiavom į vaikų dienos centrą Salininkuose, važiavom į onkologijos skyrių Santariškėse, jūs aukojot pinigus, mes savus pinigus davėm, nupirkom tokį gėrį. Po to kelis kartus mes važiavom pas šeimas, kuriuose vaikams reikėjo daug pinigų, didelės sumos pinigų, kad padarytų vienokią arba kitokią operaciją. Po to praeitais metais mes surinkom per 2 savaites viską, ką uždirbom per tas 2 savaites iš Zijos Academy ir mes paaukojom vaikams irgi. Tai gavosi 800 eurų ir aš dar asmeniškai iš savo sąskaitos pervedžiau 200 eurų, gavosi 1000 eurų mes praeitais metais pervedėm dar vaikams, kurie beje už tuos pinigus, jeigu aš tikrai neklystu, jie nuvažiavo berods prie jūros. Ir aš nutariau, kad reikia padaryti paramos fondą, kuris yra įkurtas, bet reikia jį, žinokit, įteisinti ir pradėti jo veiklą. Tai vasario 16 dieną mes kartu su Agota ir su kiekvienu iš jūsų, kuris norit prisijungti fiziškai važiuosim į Utenos apskrities šunų prieglaudą. Ką mes tenais darysim? Visų pirma, tai mes pavedžiosim šuniukus, mes juos pamaitinsim, reikės vyriškos pagalbos, tai reiškia sutvarkysim būdas, sukalsim lentas, jeigu reikės, kažką pernešim iš vienos vietos į kitą, reikės išvalyti narvus, reikės padaryti daug visko. Gerai praleisim laiką ir aš pažadu, kad vasario 16 dieną tai bus vienas geriausių būdų turbūt kaip atšvesti Lietuvos nepriklausomybę. Draugai, jeigu visi norite prisijungti fiziškai ir tenais nuvykti su mumis, palieku apačioje nuorodą, registruokitės, suorganizuosim ir važiuosim, jeigu mums bus 20, 30, 50, 100 žmonių, tikrai visiems bus vietos, bus labai faina ir įprasminsim tą dieną. Jeigu jūs esat iš kito miesto, tą dieną negalėsit, būsite išvykę arba esat iš kitos šalies, aš žinokit, padariau tai, mes padarėm tinklapį, tinklapis dabar apačioje pasirodė, wehelp.lt. Visi pinigai, kurie bus surinkti iki vasario 16 dienos bus skirti būtent tai prieglaudai. Tai reiškia, mes išsiaiškinsim, ko reikia tau tai prieglaudai, galbūt maisto, galbūt kažkokių tai kitų daiktų, galbūt reikėtų kažkokių tai rūbų šunims, galbūt paklodžių, dar kažko, kad šunis nesušaltų. Ir aš, tai bus peisera, mes per peiserą rinksim pinigus ir aš absoliučiai visą jums ataskaitę pateiksiu. Ir čekius pateiksiu, kad jūs negalvotumėt, kad aš nusipirkau savo kitą automobilį, naują džemperį, naują knygą arba dar kažką. Draugai, viskas bus švaru, pažadu, tai yra iš tos intencijos, kad padėti kitiems. Ką darysim ateityje? Ateityje aš noriu daryti labai įdomius dalykus. Aš nenoriu tiesiog rinkti pinigus ir, pavyzdžiui, surinkam 1000 eurų ir po to galvojam, kur mes šitos pinigus išleisim. Pas mus Lietuvoje, kaip ir visame pasaulyje, yra tos bėdos ir tos problemos, kai kada šeimai atsitinka didelės nelaimės ir kada mamai arba tėčiui arba vaikui reikalinga operacija. Bet operacija kai kada kainuoja 10 tūkstančių eurų, kai kada kainuoja ir virš 100 tūkstančių eurų. Tai aš noriu, kad kiekvieną mėnesį arba kiekvieną kas 2 mėnesius mes surastumėm tokią šeimą, mes surastumėm, sakykime, bėdą, problemą. Aš su savo komanda nuvažiuojam, mes nufilmuojam, parodom jums pavyzdį, parodom jums žmonės, kuriems aukosim šitos pinigus. Ir visi kartu, kas gali euro, kas gali 2, kas gali 5, 10, 50, 100 ir taip toliau suaukojam. Viskas baltai ir aš po to visą tą sumą tiesiog pervedu tai šeimai, kad jie žinotų, kad mes padėjom. Kodėl būtent norėčiau, kad visi pinigai eitų per mano fondą, o ne tiesiog į tai šeimai. Aš tiesiog noriu pasižiūrėti, kiek gero mes galim su jumis kartu padaryti. Jeigu mes galim surinkti šeimai 10 tūkstančių eurų, ir tuos 10 tūkstančių eurų pervesti tai šeimai ir padėti, tai žinokit, man bus labai smagu ir aš noriu, kad jūs matytumėt. Nes jeigu mes aukojom tiesiog šeimai, mes nežinom, iš kiek krenta tenais pinigų, kiek būtent mūsiškių tenais paaukoja. O čia mes esam didelė jėga, mūsų yra YouTube pavyzdžiui 37 tūkstančiai ir mes aukojom 10 tūkstančių eurų. Ir mes galvojom, wow, tokia dalis žmonių aukoja tiek pinigų. Mes esam jėga ir mes galim daryti gerus dalykus. Taip kad draugai, nuorodą aprašyme, jeigu norit, jeigu galit, prisidėkit bent eurų, kas norit ir galit daugiau, prisidėkit ir daugiau. Na ir daugiau, ir dar draugai, noriu jums dar vieną dovaną duot. Šį sekmadienį pas mūsų vyks Life Academy pirmas didelis workshopas, tai Litexpo rūmuose. Pas mus bus didelis eventas, bus iš viso 4 lektoriai, tai bus Jurijus Slavas papasakos apie finansus, Vytautas Jančiauskas papasakos apie santykius,
Povilas Petrauskas ateis su interaktyviu žaidimu Points of View, tai bus netgi penktas mūsų pranešėjas. Dainius Jakučionis, kuris visai neseniai pas mus buvo podcastuose, jisai papasakos apie baimės ir kaip jas nugalėt. Saulius Bagdonas bus kaip pranešėjas, papasakos apie energiją, apie ritualus, iš kur gauti energijos, nekalbant apie sportą ir apie maistą. Papasakosiu aš, vieną tokią nedidelę paskaitą turėsiu ir bus šio podcasto svečias Gota Jagudytė. Jinai papasakos apie tai, kuo jinai užsiima, kas tai per verslas ir būtent to seminaro metu, būtent to workshopo metu mes ir skatinsim žmonės prisijungti prie mūsų iniciatyvos ir vasario 16 dieną važiuoti į Uteną, į prieglaudą šunų ir padėti ten ir padaryti gerą daiktą, dalyką, darbą, atsiprašau. Draugai, tai kaip ir sakiau, noriu padovanoti 5 iš jūsų, aš noriu padovanoti 5 bilietus ir dar galėsite atsivesti savo draugų, savo antrąją pusę arba savo labai artimą žmogų. Ką reikia padaryti, tiesiog parašyti įdomų komentarą. Šiandien yra turbūt trečiadienį arba ketvirtadienį pasirodė šis video, nugalėtojus aš išrinksiu penktadienį vėlai vakare. Taip kad palikite savo komentarus ir 5 iš jūsų aš padovanosiu bilietus į tą renginį. Bus smagu, pažadu bus labai faina. Tie iš jūsų, kurie nelaimės, nenusiminkit, aš noriu jums duoti 30% nuolaidą į tą renginį su kodu PIRMIN. Šituo tinklapiu, kuris dabar apačioje pasirodė, pirkit bilietus, įveskit kodą PIRMIN ir jūsų kaina sumažės 30%. Viskas. Ačiū jums labai, tai yra viskas, ką aš jums norėjau pasakyti. Jūsų laukia aфиgenas podcastas, tikrai. Jūs daug šipsuositės, kai kuriais momentais jūs liūdėsite iš tikrųjų, nes mes paliesim ir labai jautrias temas. Nepamirškite apie visus prizus. Ačiū jums, kad esat, ačiū, kad komentuot, paliekat savo nuomonę, aš jūsų klausau, mes turim bendrą tikslą, ne vien apie subscriberius kalbu, mes kalbame apie tai, kad dalintis gėriu ir daryti gerus darbus pasaulyje. Ačiū jums ir gero jums žiūrėjimo. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis 100 tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės biletą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Žinai, kas jungia sėkmingus žmonės? Jie visi skaito knygas. Neturi tam laiko? Nemėgsti skaityti? Aš tave pilnai suprantu. Man šią problemą išsprendė audioteka. Spausk nuorodą video aprašyme ir klausykis geriausių audio knygų jau dabar. Atrodo, suvalgyti nori šitąją kartą. Pusik, man jeigu čia kaip vaikas, tai aš pratinsiu man už kelių mėnesių. Jo, pasipratink. Jeigu ten pradės, žinai, verkti ir visai pasiūlyk maisto arba nuramink, nu žinai. Žiūrėjau, tai kad ne? Aš tariam tai, sakau, nu. Pusikai, kodą, aš nežinau, nuo ko pradėt, kad būtų, žinai, toks pasakymas tolygus, nes jeigu dabar pradėtume kalbėti vien apie šunis, tai būtų turbūt nelabai protinga netgi, kadangi buvo pradžia visiškai kitokia ir tik tai visa tai, apie ką dabar pakalbėsim, turbūt ir atvedė tave į tą tašką, kur dabar esi, ką dabar veiki. Tai esu perskaitęs tavo vieną iš straipsnių Delfyje. Mes esam darę vieną kartą video su tokia mergina, mergaitė, kuri sirgusi yra anoreksija su maisto sutrikimu, tai gavo labai daug teigimo atsiliepimų, nes žmonės vėlgi, kaip ir tu rašė, atrado save, pamatė save iš šonų ir sužinojo ir suprato, kad jos yra ne vienas ir taip toliau. Papasakok, prašau, nu turbūt nuo pat pradžių, kas buvo su tavim ir tiek iš psichologinės, turbūt tiek iš fizinės tos būklės, nes vienas su kita labai susiję. Jo, tai... Nežinau, irgi čia taip sunku pradėti, nes ir pakankamai senai tai buvo ir dabar yra visiškai 360 laipsnių. Tai yra labai gerai, kadangi success story yra. Na, taip. Buvo taip ir dabar
Aš ir tuo metu labai jauna dar buvau. Aišku, dabar aš čia jau vidutinio amžiaus krizė. Man atrodo, gal tada man buvo kiek 17 gal metų, 16, 19, bet tai tęsėsi pakankamai ilgą laiko tarpą, gal 3 metus ir visa kita. Ir man bent jau buvo toksai palaipsninis reiškinys, nu, kad jisai po truputį stiprėjo ir atsirado naujų dalykų, naujų proto dalykų, kas tau metą pastovi ir visa kita. Tai prasidėjo gal 11 klasėje, kada man buvo tam tikros operacijos padarytos pėdui. Ir jos buvo labai labai sudėtingos ir ten buvo tarp pėdos amputavimo ribos, nes lietuviai negalėjo tiesiog padaryti. Man reikėjo ieškoti, kad vokiečiai ir šveicarai atvažiavo, atvyko pas mane, būtent išsirinkę mane, kaip jiem įdomu atvejį ir padarė, kaip čia, sušilpė man tą žodžio operaciją ir padarė ją, nes jos kaina buvo tiesiog, nu, niekaip mes nebūtume galėję jos leisti. Bet tai buvo vienintelis atvejis Lietuvoje? Tai buvo pasaulyje vienintelis atvejis, nes visą laiką šitos kraujagyslių displazijos, jos dažniausiai būna rankoje, arba būna, tarkim, blauzdoje, arba būna šlauny, o jie pas mane yra pėdos apačioje. Tai realiai man ką padarė, tai man pjovė iš ilgai pėdą, atvėrė kaip knygą, nu man jie pasakojo, taip atvėrė kaip knygą, tada paėmė mano kraujagyslės, užkabino ant siūlo už lempos ir tai jas visas apipjaustė, nes nu, ten buvo displazija yra, kuomet visos kraujagyslės yra susipynusios ir perspinusios, nu, ir jos visiškai nevalinga tvarka auga. Ir kas atsitinka, kad jos tada sutrikdo tavo kraujotaką ir, žodžiu, tavo kraujas ten stoja, pučiasi ir spaudžia nervus ir sausgyslės. Ir tas skausmas atsiranda. Tai man šito diagnozę ieškojo 11 metų realiai. Ir niekas nesugebėjo su... Tačiau vaikystės. Jo, nes aš man požiūrėjau, būdavo darželė, kad aš... Tėvai galvojau, kad aš nenoriu darželį, nes aš negalėdavau lipti laiptais kartais, kaip man skaudėdavo ir aš užpakalio čiažinėdavau, žinai. Ir visiems atrodo, nu tai čia, žinai, vaikas nenori darželį, tai čia ką. Ir kiek mes nueidavom pas ortopedų ir kitų doktorų, tai jie sakydavo, tai čia išvaržą, tai neišsivaikščios arba čia jau teks pripras, žodžiu. Ir kai mes vienintelę daktarę atradom, kuri pasakė, nu čia, ir man operacija dar po 3 dienų iš karto, nes nu, buvo labai labai sudėtingas jau ten atvejis. Tai, nu, nesako, aš tokios dar umios nemačiau šitos ligos, tai va. Ir kas atsitiko, kad vėliau man prasidėjo toksai proto žaidimai, kad aš padėjau labai pykti, kodėl kiti ten gali, nes aš realiai lovai gulėjau gal kas 4 mėnesius, jeigu ne daugiau ir mokyklą, nei jau ir nieko. Čia po tos operacijos, jo. Reabilitacija, atsistatymas. Jo, ir ten buvo labai didžiulės morfijos dozės, kurios ten irgi, nu, tai yra labai stiprus vaistas. Ir jis vėliau labai palieka tokį, nu, psichologinį iš tikrųjų, tokį pėdsaką pas tave. Ir tai sekė, kad mane atjungė nuo tų visų draugų, nuo visko, aš labai pykau, kad iš viso, kodėl man čia taip, kodėl kiti yra normalūs ir jie sveiki ten laksto ir visa kita, man čia taip yra. Tada sekė mano senelio mirtis, kuris man buvo kaip tėtis. Ir tai vyko po 1,5 mėnesio, kai man padarė operaciją, tai viskas labai nukartojasi greitų metu. Ir vėliau, aišku, kiti dalykai, kai tu nesupranti, ką reiškia protas ir ką reiškia tavo širdis. Nu, yra visiškai skirtingi dalykai, tuo metu viskas atrodo viena ir ką tu prisigalvoji, galvoji, tas atrodo materializuojasi čia, žinai. Tai nu, reikėjo labai nuraminti tą protą ir aš tik vėliau, kai pradėjau visokias praktikas, kai susidėliojau discipliną, supratau, kas iš tikrųjų yra depresija. Ir aišku, ten vėliau viskas gali nuvesti iki labai baisių ir minčių, ir veiksmų, ir visko. Tai nu, buvo tikrai visokių ten pamąstymų ir planų. Ir baisu, kai tu, žinai, kai tarkim, tu sergi gripu, tu žinai, kad yra tam tikras vaistas, tai yra virusas, tu paimi išgeri tabletę, nu, pas daktarą, tau pasako, ką daryti ir tau praeina. Nu gerai, tarkim, po 2 mėnesių, ar po mėnesių, ar po 2 savaičių. O čia tu eini pas psichologą, jis maždaug kaip ir tau pasako, nu matyt, čia gali būti kažkokie tai šeimos dalykai, bet neaišku. Ir galiausiai tu išeini ir supranti, kad tu likai su, nu, kaip ir nieko, žinai. Jo. Ir supranti ir tai, kad niekas apart tavęs šito dalyko neparys. Nu, ar joks daktaras nesuras, nuo ko tau yra ta depresija ir visa kita. Ir kai aš tik tai vėliau pradėjau susidėlioti tą discipliną, nes aš pirma nesupratau, ką reiškia visos tos meditacijos, proto, paleidimai ir visa kita, tai aš pradėjau nuo tokių fizinių dalykų, dėl ko aš ir patiriu žmonėm, jeigu tikrai yra kažkokia tai bloga savijauta ar kažkokios tai emocijos mintis, tai pirma, nu, išsportuoti tai, išleisti fiziniam lygmenį visą tai, nes dažniausiai mums suirzimas
įvyksta ta, kai mes neišsikrovę esam. Ir manau, vyrams tai ypač yra, kad nu, vyrai yra tokie gal griežtesni, tokie piktesni ir visa kita. Ir jiem yra būtina išleisti savo tą, tokią, nu, tą prigimtį tokią kažkur fiziniam tam lygmenyje. Tai aš irgi susidėliau savo labai tokią aiškią discipliną su sportu, su joga, su tam tikrais dalykais. Ir pradėjau mokytis irgi meditacijos po truputėlį. Tai man tai buvo nu, tikrai gyvenimo pakeitęs dalykas. Ir dėl to visiems irgi pasiūlyčiau arba bent rekomenduočiau, nes aišku, čia irgi yra, dabar mes esam tarp tokių dvasinio ego pančių labai daugas, pas mus pilna, pavyzdžiui, yra jogos mokyklų, meditacijos mokyklų, visi elė yra pro ir čia tave išmokės. Tai yra labai labai svarbu nepakipti ant to kabliuko, nes aš irgi buvau pas neaiškius, man atrodo, pradžioj ten mokytus ir visą kitą, bet vėliau nu, atrandi savo iš tikrųjų, kai viskas yra, atrandi savo žmonės, kurie tau gali padėti ir tos bendražygis, kurie kartu su tavim yra ir jų pagalba. Tai vėliau, nu, atrandi tiesiog. Čia kiek prireikė laiko, kad tu suprastum, kad visų pirma, tai A, turbūt jau depresija, ir B, kad jau reikia imtis kažkokių tai veiksmų, ne tiesiog gulėti ir žiūrėti į lubas arba į sieną. Nes iš tikrųjų taip ir būdavo, aš įsikeldavau, aš dar rudai tamsiai ir du į sienas nusidažiau tuo momentu gyvenime, tai iš viso turbūt nieko blogiau nebūtų buvo galima daryti. Tai žinok, aš taip atsisukdavau į sieną, nu, ir aš nesikeldavau, aš taip ir žiūrėdavau, nes aš nemačiau tikslo, ką daryti, nu, man nieks neatrodė reikšminga gyvenime. Atrodė, kad nu, kam tau keltis, kam čia daryti, kam čia iš viso egzistuoti, niekam čia reikalinga, nieko čia nereikia, nei čia kas save myli, nei tu čia kažką myli ar panašiai. Ir čia tau 17-18 metų buvo. Jo, kažkur galiau. Tuo metu? Sunku pas mus tėvais buvo, nes manau, ir man dabar labai daug ir jaunų mergaičių rašo, pavyzdžiui, 13 metų mergaitė viena jauniausia buvo, kuri rašo. Tėvam yra lygiai taip pat sunku, nes jie irgi nesupranta, ką reiškia protas ir širdis. Ir jiem atrodo, nu, taigi tau viskas yra duota, tu turi stogą virš galvos, tu eini, ten turi ir draugus kažkokius, tai neaišku, jie net nesigilina, aš kokie ten draugai ar ką. Gal tu kažką išvažiuoji ten su draugiam kavos atsigerti, taigi tu laiminga, taigi viskas gerai, dar ir tu keliauji po pasaulį. Kas čia tau gali būti blogai, žinai? Tai jiem yra sunku suprasti ir jiem atrodo, kad tai yra išsidirbinėjimas lygioj vietoj, žinai. Tai ir vat čia aš sutinku labai dažną šitą tėvų požiūrį tokį, kad nu, dabar jaunimas yra ant labai slidžios ribos ir Lietuva, mes atrodo esam Lietuva tarp top 3 Europos šalių, kur didžiausias yra jaunimo savižudybių lygis visoje Europoje. Tai va čia ta tėvai, žinai, ir man lygiai tą patį pasakė. Jeigu jie būtų tikrai išjautę ir žinojate, aišku, jie man būtų padėję, bet jie tiesiog nesuprato to. Ir plus, aš esu tas žmogus, kuris pakankamai man labai patinka vaidinti. Tai aš labai mokėdavau atjungti visą tai. Ir man būdavo tai, kad aš turėjau panikos atakas. Pavyzdžiui, kai gyvenau ten viena ir ten streso beliek kiek būdavo ir aš ten prisižliumdavau namie. Aš teidavau pas tėvus į namus, aš teidavau duris ir man viskas patai pasikeisdavo. Aš tik naudau vėl gal savo namus ir man vėl viskas grįždavo. Tai aš tiesiog labai įjungdavau to tokį nerodyti jiems savo emocijų, kad jiem nebūtų skauda. Nes aš suprantu, kad nu, turbūt tėva matyti savo vaiką kenčiantį nu, yra beprotiškai sudėtinga. Tai vat aš tiesiog atjungdavau. Tai daug ko jie nematė ir daug ko ignoravo. Ir iš tikrųjų čia tokia labai įvyko neseniai, gal prieš 2-3 mėnesius mano vienas draugas nusižudė. Jam yra 24 gal metai buvo, man atrodo. Ir kas buvo, kad, nu, žinai, vėliau mazina prie manęs tėvai, tu gituvo šitame buvai, tai ką jūs čia vaikai išsidarinėja, tai ką jūs čia savo galvojate, jūs nežinot, kaip čia tėvai vėliau kenčia nuo šito. Bet jie nemato, nu, kokį iš tikrųjų įdirbi tėvai turi atidirbti ir kokią tą iš tikrųjų nuo širdžią meilį ir dėmesį jie turi atiduoti vaikui, kad tokie dalykai neįvyktų. Nu, nes mums subręsti reikia, nu, mes mokomės iš žmonių, iš kitų žmonių klaidų, arba iš jų istorijų, arba panašiai. Ir mums, kaip ypač vaikam, iki kokių 6, 10, 11 gal metų, yra labai svarbus tėvų pavyzdys, nes jie yra artimiausi žmonės ir jie mums yra autoritetai, nori, to ar nori. Ir vat, kai nėra to tokio, man atrodo, nuoširdaus ryšio, kai tu giliniesi į vaiko tik tai tiek, kad nori tu padarai namų darbus, kaip tu sekėsi mokykloje, ir tu realiai net neišklausai, kaip jiems sekėsi mokykloje, tai ir jeigu čia yra visa tai, ką tu darai su savo vaiku, tai nu, pasiekmes labai aiškios vėliau gali matytis. Ir nematyti, kad žmogus yra depresijoje, arba nematyti, kad žmogus kenčia, nu, yra beveik neįmanoma.
kad ir kaip tu gerai ten slėptum savo jausmus ir visa kita, būdamas tėvu ar mama, tu vis tiek išjauti, kad kažkas yra ne taip. Ir paklausti, domėtis, eiti pasikalbėti, gal ne per vieną, ne per antrą ar trečią kartą, bet prisijaukintą vaiką nebijot, kad tau pasakytų, nu, ne, manau, retas tėvas iš tikrųjų tai padaro. Ir čia gal yra viena didžiausių tų tokių problemų, kad tas ta tėvystė, jinai tokia yra paviršutiniška. Ir daugelis, manau, tėvų aprūpina tais materialiais, fiziniais dalykais, bet ar pažvelgiai vaiko tavo dvasinį vidų, nu, tai labai abejoju. Bet aš taip supratau, jie tiesiog žiūri tą patį, kaip ir tu sakėjai, pavyzdį savų tėvų. Taip, čia yra visiškai va, karta iš kartos, jo. Bet tada yra klausimas, ar tu būsi tas, kuris pakeis visą šitą grandinę, nes tu gali elgtis lygiai taip pat kaip ir tavo tėvai ir, nu, va, gal kentėt pasiekmes, jeigu, tarkim, tavo vaikas bus jautresnis. Ir, pavyzdžiui, daugelį dalykų, nu, aš esu iš prigimties labai didžiulio kovotoja. Nu, man neegzistuoja. Ir, tarkim, šitas verslas, jisai griuvo belekė kartu, jį vis tiek iš naujo reikėjo statyti. Ir ten su ašrom, su pykčiais, su stresais, su viskuo. Tai aš pati iškovojau tai, va, tą dvasinę tokią ramybę. Ir tai, aišku, dabar visko būna. Bet yra žmonių, kurie silpnesni tame ir kurie greičiau nuleidžia rankas. Tai va, tas tada tėvų buvimas, tas draugų artimųjų buvimas yra svarbiausia, nes man irgi, tarkim, versle labai pasireiškia tas, kad nu, aš dažnai nepatikiu savo jėgom. Ir kaip ir moteriai apskritai versle pakankamai sudėtinga kartais būna. Tai tuo momentu yra itin svarbu tavo bendražygiai, draugai ar šeima, kurie patiki tada tavim, kai tu pats savim suabejoji. Tai... Nu, čia gal tokie esminiai. Agota, papasakok praktiškai, duok žmonėms, jeigu, ne, aišku, gal gerai, kad jisai mato ir žiūri dabar šitą video, jeigu kažkuris žmogus kažkurio iš depresijos stadijų dabar yra, kas tau padėjo? Vat būtent, ką tu pradėjai daryti, bet žingsnis po žingsnio, sakykime. Aš, jeigu taip tikrai iš mano praktikos, tai aš pradėjau susidėlioti discipliną, kad aš nebeleidau savo leis savo protui užvaldyti mane ir maždaug, kad aš gulėsiu, vat, kaip sakiau, lovai, o aš specialiai pasimdavau ir susidėliodavau, kad aš keliuosi, tarkim, 7:30, aš skaitau valandą knygą, aš tada rašau padėkos dienoraštį tokį, labai įdomus iš tikrųjų dalykas yra, tada einu sportuoti, aš kardinaliai pakeičiau mitybą ir išmečiau visokius tiek stimulantus, nors aš kavos kartais dabar tikrai geriu ir aš nemanau, kad tai yra blogai, bet tasme kartais kavos viršymas ten 4 kartus ar 3 kartus per dieną yra tiesiog, nu, jis labai veikia ir psichologiškai, nes tu nuolatos esi užsistimuliavęs ir kas atsitinka, kad tau kyla erzulys dažnai nuo šito. Tai šitokius dalykus eliminavau viso visiškai cukrų pridėtinį ir šiuo metu iš viso esu ant tokios ketogeninės arba siūlau žmonėm apie low carb dietą pagalvoti. Ir labai svarbu dar, kas yra atrasti pomėgį, kurias tave traukia ir kuriam tu gali skirti laiko, nes man va, tos šuniukų prieglaudos iš tikrųjų buvo vienas iš tų išsigelbėjimų depresijos tos visos arba sunkių gyvenimo metu, nes nu, man augintinėje šiaip šuniukai visą laiką nuo pat ten mažens būdavo, bet kai tu gali nuvažiuoti prieglaudą ir pavedžioti, išmaudyti arba bent jau paukoti, išvalyti galiausiai tos, jokių tavo vargų nebus, kai tu pamatysi kakučių pilną valjerą, paimsi rankas ir kiši į tuos kakučius savo rankas ir išvalysi. Dasme, diena nuskaidrėja akimirksniu. Tai vat kažkam padaryti gero ar nežinau, kažkokiai tai organizacijai irgi pasitarnauti. Nu, man tai buvo labai reikšminga ir padėjo. Kiti žmonės gali savo pomėgį atrasti. Pavyzdžiui, man piešt labai patinka ir daugelį kartų, kai aš nu, savo protis, ai, tingiu aš medituoti biškį, tai aš, pavyzdžiui, papiešiu. Mane tai labai daug nuramina dažnai. Tai atrasti tokį va pomėgį. Tik kitaip tariant, čia tiesiog reikėtų užimti kažkaip savo protą, kad nebūtų jo, to overthinking. Nes jeigu tu jam leidi, ta prasme, veikti, tu gali 24/7 jam leisti veikti ir jis tave tiesiog užvaldys. Ir tada pagrindinis dalykas ir yra ta meditacija. Ir žinau, kad dabar čia taip labai skamba, gal jau nuvalgė tai, nes daugelis žmonių pradeda tai daryti, bet jie pradeda tai daryti neveltui, nes mes esam tokiam rush aplinkui mus, mes niekad negyvenam tokiam greitam, nu, tokioj greitoj aplinkoj, tiek su darbais, kas liečia dalykus, tiek su verslais, kas liečia asmeninius, visokius augimus ir visa kita. Taip, pilna, ta prasme, tai, nu, man meditacija yra numeris vienas, bet jinai sekia po visų šitų dalykų, nes yra sunku, meditacija nėra taip lengva ir išmokti daryti, ir išjausti ją yra tikrai pakankamai, nu, daug praktikos reikalinga.
Ir meditacija nėra 15 minučių ar 10, nu, tai kartais yra 1,5 valandos, kartais 2 valandos, kad tu turi skirti savo laiko. Bet aišku, jeigu tu esi labai super intensyviam darbo, tarkim, kažkokiam tai tvarkaraštį, tai bent jau 15-20 minučių ryte, vakare, arba tada, kai tu gali per pietus, yra labai gerai. Ir plus netgi pabėgiojimas yra savotiška meditacija, jeigu tu iš tikrųjų negalvoji bėgiodamas apie viską, o tikrai leidi savo bėgti ir būti va tą momentę bėgimo. Tai irgi yra savotiška meditacija. Man, pavyzdžiui, savotiška meditacija yra, aš kol kas nesuvokiu, kaip galima atsisėsti, ten, sakykime, ant grindų arba ant kažkokio tai kilimėlio ir ten bent jau 15 minučių susikau pas mane ten galvoju irgi kažkoks bardakas visiškas. Bet aš įsikišu ausines ir aš klausau savo audio knygų. Aš, pavyzdžiui, išeinu pasivaikščiot, valandą, pusantros, vasarą galiu 2 valandas vačionais pakrantį vaikščiot. Ir žinau, kai kada būna chaosas visiškas galvoj, išeinu, pamastau, paklausau, būna 15 minučių, būna valanda, grįžtu dėl to, kad o, kažkas naujo kilo, idėja dar kažkas, arba ten atsakymą gavau, žinai, į klausimą, kurio negalėjau išspręsti, ne, galbūt savaitę, galbūt mėnesį. Ir atrodo, jisai toks buvo paprastas, bet reikėjo tiesiog vat, kažkaip prasiblaškyti, sakykime, ir pagalvoti visiškai apie kitą. Jo, tai pilnai, ir neveltui daugelį ir knygų yra parašyta, kad kai kartais būna užstringa idėjos, ar ne, ir trūksta kažkokią paskutinę ten taškelio gyvendinimo ar kažko, tai dažniausiai geriausia yra palikti tai ir atsiribuoti nuo to absoliučiai, ir tuomet dažniausiai ir ateina, tai kaip ir sakom, žinai, tuolete geriausios idėjos, tai nu, tu neveltui ateina, kad tu, kad tu iš tikrųjų palieki visą tai ir eini sukonsultuoti į kitą dalyką. Ir va to leidi tą idėją į praeit, žinai. Nes, pavyzdžiui, labai įdomią knygą skaičiau, kad idėjos iš tikrųjų yra gyvos. Jos lyg ir atrodo sklaido ore ir tavo visam tam energetiniam dalyke. Ir tik tada, kai tu esi iš tikrųjų su toj ramybėj ir kai tavo, pavyzdžiui, intencija daryti tą dalyką yra nuo širdį, o nesiekiama ten kažkokio tai turto arba ten, nu, turtas gal irgi nėra bloga intencija, jeigu jinai yra skirta, tarkim, šeimai ir panašiai, bet kartais tas turtas yra tam, kad gaut galios valdyti kitus ar panašiai. Tai jeigu pas tave visos tas intencijos yra tikrai švarios, tai jinai ir ateina greičiau. Ir jinai pati tau padeda nu, įsigyvendinti, tau meta mintis, kaip čia, kaip geriau sujungia taškus, suranda žmonės. O jeigu tu esi nuolatiniam tam tokiam užveržime savo protę, tai nu, dažniausiai jinai tiesiog pati užstrigus irgi yra. Tai jinai nekolaboruoja su tavim, nes tiesiog negali prieiti prie tavęs. Kas tai per knyga? Žinok, dabar nepasakysiu, yra tokia autorė, nepasakysiu, žinok, pavadinimo, tokius spalvotų viršelių labai gražių, pasakysiu, gal kai rasiu. Valentina čia, o, išplauksim. Labai gerai, tai labai labai įdomu ir ten apie kūrybingumą, kaip užstringa kartais mums viskas ir nei, aš nežinau, ar čia yra laiko papasakot, bet gal, nu, jau ką iškirpsim ten ar panašiai. Ir nei pasakoja apie tai, kaip jai kilo idėja parašyti romaną. Apie vyrą, kuris išsikraustė į džiunglės ir, žodžiu, ten atrado ir meilę, ir susitvarkė savo gyvenimo, žodžiu, ir viską. Ir jie niekaip, kaip ir jau buvo pasiruošęs su šitą knygą, ir tada taip pasitiko, kad jos ten vyras, man atrodo, iš Argentinos ir jam neleido įvažiuoti į US, tai jinai turėjo persikraustyti ir ten 3 metai buvo labai sunkaus ten biurokratinių dalykų, kaip ten leisti jam įvažiuoti ir visą kitą, ir jinai nerašė tos knygos. Ir vėliau vienoje konferencijoje susitiko merginą, kurios niekad nepažinojo. Ir jinai nuėjo su ta mergina, žodžiu, pavakarieniauti. Nu, ten jos rado panašių taškų. Ir jinai sako, ta mergina jai, sako, žinok, aš esu pasiruošęs parašyti knygą. Sako, ir vat nežinau, galvoju, kaip čia pradėti ir noriu tavo, nu, paklausti tavo nuomonės, kaip tau atrodo. Čia buvo trusto. Ir jinai nupasakojo, ta prasme, identiškai taip, kaip ta moteris buvo ta knyga. Ir su visais ten, tasme, kuo užsiėmė tos vyras, kokia buvo ta moteris, kurie išsikraustė, kad jie irgi ten gyvena džiunglėse, viskas iki pačių detalių, tik vardai skyrėsi. Ir esmė yra ta, kad nu, ta idėja, jinai nėra duota mums tik tai vienam. Arba tavo ar man. Pavyzdžiui, gal aš irgi turiu kažką, kas tavo galvoja jau knipžda, bet aš gal įgyvendysiu tai pirma, nes mano tiesiog leistas visas ramybė, protas ir tas nuoširdumas ir viskas tai padaryt. Tai va ten va tokius dalykus, ir jinai iš tik tai savo gyvenimo, kaip čia pasakyti, istorijom viską tai remia arba kitų žmonių istorijom. Tai labai iš tikrųjų vertinga knyga žmonėm, kurie turi tą, ypač kur yra kūrybiniai veikloje, tarkim ten, ar dainas rašo, ar ten paveikslus kūrė, ar poemas, ar panašiai, kaip kartais užstringa dalykai ir kaip reikia, vat, pralaužti visus. Jo. Nuraminus save, prasilaužia automatiškai daugas. Tai man labai įdomu buvo, aš ten irgi audio buką klausiu, nes aš dabar dažnai į Kauną važinėjau, tai kad tą valandą pusantros užimti, tai įsijungiu visą laiką, tai labai labai patiko. Gota, grįžkim prie turbūt labai nemalonaus dalyko, bet mažai apie tai, kas kalba, bet aš manau, kad apie tai reikia plačiau kalbėti ir kad žmonės vėlgi
žinotų, kad jie yra tokie ne vieni, kad tai iš tikrųjų yra ir ta problema egzistuoja ir galbūt atkreips daugiau dėmesio kompetitingi žmonės ir ją pradės spręsti, tai savižudybės. Aš dabar neminėsiu, kokios mokslo įstaigos studentai, sakykime, bet turiu šiltą labai kontaktą. Tai sako, kad per metus bent jau kelios savižudybės įvyksta vienoje mokslo įstaigoje, bendrabutyje dažniausiai. Ir dažniausiai tiesiog, sakykime, užsimeta virvę ir viskas. Ir aš niekaip negaliu suvokti, kai gali 19-metį, 20-metį atvykęs galbūt iš mažesnio miestelio, atrodo padaręs, ten, sakykime, žingsnį į priekį, stepapą, atvažiuoja į Vilnių, Kauną, mokytis, viskas kaip ir faina. Ir jisai nusprendžia taip užbaigti gyvenimą. Papasakau, kad žinau, kad tavo galvoje, tavo mintyse irgi buvo tokios intencijos. Ir ar giliai nuėjai, ir koks buvo tas triggeris, kuris sustabdė tave? Buvo taip, kad aš buvau sukūrus tokį planą, kad kuo mažiau tėvams skaudėtų, aš tai buvau įsivaizdavusi. Dabar, kai aš suprantu, tai būtų nesvarbu, koks tai būdas, bet tai būtų vis tiek vienodai skausminga. Bet aš buvau sukūrus tam tikrus planus, kaip čia geriau būtų tai gyvenint, kad mažiau maždaug... Gyventi tai užbaigti gyvenimą. Jo, nu, kaip nusižudyti, kitaip sakant. Tai... kaip čia... Man atrodo, kad daugelis tų jaunų žmonių dėl ko tai padaro, nes mes turim didžiulę, ypač jauni žmonės dabar yra labai pasinešę ant greito, nežinau kaip įvardintai, ar greito gyvenimo tempo, ar vat to nuolatinio chaoso tokio aplinkui, kas vyksta. Mes darom Instagram, ar ne, ir matom, nu kokia graži mergina, nu kiek jinai daug keliauja, nu kaip jinai Louis Vuitton rankinės turi, kai jai 18 metų, žinai, o mes mergaitės, nu esam to, kas norisi tų dalykėlių, žinai, ir aš čia dabar universiją iš Šilutės persikrausčiau, nelabai man sekasi iš tikrųjų man tie mokslai, nei aš čia turiu tos motivacijos, man per sunku, draugai neįdomus, aš čia bendreikia gyvenu vieną, kažkaip viskas nesiriša, žinai, jos Instagram akauntas ir mano Instagram akauntas. Tai, nu, žinau, kad tai atrodo juokingai, bet socialinė medija yra padariusi mums labai daug žalos ir vis dar padaro to žalos. Ir pažiūrint tai, kiek mes laiko iš tikrųjų praleidžiam joje ir kaip mes rimtai priemam visą tai, kas iš tikrųjų ten yra pateikta, nors aš esu iš to tokio modelių ir tokio fashion backgroundo, tai, nu, 85, jeigu 90% nuotraukų yra taip užfotoshopintos, taip viskas padaryta, kad jos skaniau atrodytų, nors... Aš irgi, pavyzdžiui, keldavau nuotraukas, kaip aš esu Milane, kaip aš ten vaikštau, kaip gražu, bet iš tikrųjų man viduj buvo, nu, antiek neskanu, liūdna ir bloga, kad, nu, aš kūriau planus, kaip nusižudyti, ar ne? Tai turbūt, va, tas, va, savęs nepažinimas yra didžiulis, nes, pavyzdžiui, man buvo su meilės reikalais labai taip, kad aš... Ne tai, kad neturėjau blogas patirtis, bet aš niekad nežinau, ar esu mylėjusi prieš tai, kas dabar tarkim yra. Aš įsivaizdavau, kas maždaug yra tai meilė ir ypač moterį, manau, ta priklausomybė, kad būt ne viena ir kad būt saugi ir visa kita, nu labai duoda tą tokį norą vis būt su kažkuo. O va ta tikroji meilė, kai ateina, tik tada, manau, kai tu pats save pažįsti. Tai... Tas vat, pažinimas, man atrodo, yra labai svarbu ir tas pažinimas ir vyksta per vat, tą ramybę tavo. Kai tu pamatai, ko tu iš tikro nori, kad gal, kai tu ir atsikrausi iš Šilutės į tą universitetą ir gal jis nepatinka tau neveltui, nes tai ne tavo kelias. Pavyzdžiui, aš studijavau teisę dėl to, kad mano tėvai visi teisininkai yra, nors aš jaučiausi ten tragiškai. Aš kiekvieną dieną eidavau, nu ir aš, man jokio tikslo nebūdavo. Ir man labai lengvai tai eidavosi ir aš tiesiog egzaminus laikydavau, nu va tai va, bet aš ten net nesimokydavau. Nes man tiesiog negera būdavo. Tai atrasti, nu, va, tą tokį... Nežinau gal, vat, nu, nežinau, man viskas susiremė į tą ramybę ir tą proto ramybę, kad atsiribuot, ne tik, kad atsiribuot, bet priimti, kad viskas toje socialinėje medijoje nėra taip tikra, kaip tau atrodo, kad tu turi savo gyvenimą, kuris nebūtų, nu, tu nebūtinai turi turėti tas rankinės keliauti, kad atrastum laimę viduj. Ir, nu, aš tik dabar tai supratau po daugelio laiko, po 3-4 metų tokių va stiprių praktikų. Tai aš nežinau, kaip čia į tavo klausimą, žinai, net ir atsakyti, bet kad mum kaip valstybei reikia pasistengti ir daugiau dėmesio ir resursų skirti šitam klausimui, tai yra faktas. Ir labai įdomi yra vienoje knygoje ir yra vėliau padaryta independent research apie tai, kad kaip per televiziją yra transliuojama, kad kažkas, tarkim, nušoko nuo tilto, nusižudė ir visa kita, tai toj apylinkiai padaugėja, nu, tiesiog to jau nebepraneša, bet
toje apylinkai padaugėja tokių pačių savižudybių. Nes ką mes prodom, kokiu būdu tai galima padaryti ir kad žmonės vis dėlto pasiryšta tam. Nu, kad vis dėlto, tai gal čia nėra taip blogai, jeigu aš galvoju apie savižudybę, jis irgi tai padarė, žinai, tai gal jam irgi buvo sunku, jis tai padarė, tai gal ir aš padarysiu. Vietoj to, kad mes per labiau pozityvią pusę rodytume ir, pavyzdžiui, tokias istorijas, kodėl aš ėjau kalbėti, nes man nebuvo, aš jau nesu tas labai viešumo žmogus ir man kalbėti apie tokius dalykus nėra irgi lengva, nes tai labai asmeninė patirtis yra. Bet kai aš pamačiau po tos laidos, ypač kiek žmonių kreipėsi ir kiek jie tikrai nuoširdžiai prašė pagalbos, tai tu supranti, kad tik tai per tą vat, pozityvumą, kad kažkam pavyko išeiti, kad kažkam pavyko rasti kelią ir kad yra patarimų ir kad tai nėra pasaulio pabaiga ir kad tai yra išgyvenama ir susitvarkoma. Tai manau, tokių dalykų reikėtų daugiau leisti per vat, tas medijas ir per televizijas. Ir, klausyk, vieną išgelbėtą gyvybę, aš manau, kad tai jau yra didžiulė pergalė. Taip, tai faktas. Faktas. Taip. Ir kiek žmonių iš tikrųjų jau man parašė ir kiek jie padarė daug jau dabar, ta prasme, kiek jie ir pradėjo sudėlioti dienotvarkę visos dienos, tas visą discipliną, kiek jie padėjo medituoti ir visą kitą. Yra daugelis žmonių, kurie jau dabar rašo ten praėjus metam ar kiek, kad jie jaučiasi jau kitaip. Ir manau, kad daugelis gal, kurie neparašo ir nepaklausė pagalbos, jie gal irgi pabando bent implikuoti kažką, implementuoti savo gyvenimą. Nes man, pavyzdžiui, aš realiai, kai buvo tikrai sudėtinga, aš sėdėjau YouTube'e ir aš žiūrėjau video, kaip kiti žmonės, ką jautė per depresiją ir ką jie darė. Nu, nes man tik tai, tas artimos kontaktas ir kito žmogus, patirtis, jo, man padėjo padaryti tai. Tai vat kažkaip, manau, kad jeigu mes daugiau šnekėsim per tą pozityvumą, kaip kam pavyko, o ne tai, kiek žmonių nušoko nuo tilto arba kas atsitiko, manau, kad bus žymiai geriau. Nu, čia jau, sakykim, žiniasklaidos, vyriausybės reikalai, bet ką gali padaryti aktyvus žmonės su tinkluose, pavyzdžiui, aš ir to, tai daugiau rodyti užkulisių kažkokiu. Ir užkulisių, ir gal būt labiau nuo širdesniem, ir tie visi paustai, kas liečia, aš labai anksčiau, man būdavo toksai show off momentas, nežinau, ar tai, aš nesu, niekad nebuvau labai ten jau tokia, žinai, ten pinigų ten driven ar panašiai, bet vis tiek kažkoks tai show off momentas yra pas žmonės, kad jeigu jie gauna dėmesio, tai jie, žinai, tokį, tai kartais tu pagražini tam tikras istorijas. Kartais tu parodai, kaip tau faina ir visa kita, o čia verslas, kaip čia faina, čia startupas, bet tu neparodai, kad be viso to yra 24 valandos paros nemiegojimų ir visa kita. Tai dabar aš ką supratau, kad yra tas nuoširdumas, toje pačioje socialinėje medijoje yra labai daug. Ir, pavyzdžiui, kai kurių žmonių postai iš tikrųjų gali paliesti mus ir mūsų tas širdis ir mum padaryti didžiulį impact. O tos pozityvios tokios žinutės, kurios yra irgi iš knygų susirinktų straipsnių, kur prirašyta ir sudėta į vieną tavo postą su gražia nuotrauka, nu jos ne tai, kas gali padaryti tą, žinai, difference. Turbūt dar stipresnį žmogų dar labiau paskatina, Jo. Tai manau, tas nuoširdumas, tas iš širdies einantis noras padėti kitiem. Nes, tarkim, man labai buvo ir juokinga žiūrėti, ir tuo pačiu graudu gal net žiūrėti, nes kai aš išėjau su šita žinute, buvo, atrodo, ten buvo per LNK kažkuria tai laida pats pirmas toksai mano pokalbis. Vėliau sekė labai daug seno žvaigždžių visokių mūsų, kurie lygiai tą patį aiškino. Ir klausimas, ar tai iš tikrųjų yra tikra, ar jie pamatė, nes mano reitingai tuo metu tos laidos buvo patys didžiausi ir jinai, man atrodo, jau 3 ar 4 metus iš eilės yra pastoviai rodoma, nes tai yra aktuali tema. Ir vėliau labai daug sekė pranešimų iš seno žmonių, kurie irgi taip pat pasakė. Ir yra klausimas, kiek iš jų procentaliai iš tikrųjų turi tą susidūrę ir kurie nori to tokio show off ir visa kita. Tai va čia, dėl to ir sakau, man atrodo, kad nuoširdumas yra pagrindinis dalykas tiek su savim, tiek ir su kitais. Bet tas paskatinimas, sakykime, jeigu tie patys mūsų Lietuvoje žymų žmonės pamatė tavo istoriją ir pagalvojo, nu, okay, visų pirma, tai didelis ažiotažas, didelis hype'as, didelis okay. Bet jeigu dar tai iš tikrųjų ir liečia mano istoriją ir labai panašią istoriją, ir jeigu dar pasidalina, sakykime, visiems žinomas veidas, tai čia taip. Tai ir aš esu už tai, jeigu tik tai intencija po visu tuo yra tikrai nuoširdi. Tai faktas.
kuo daugiau indesmė ir plus na, žymau žmogaus tas. Dėl to yra, kodėl aš manau, kad labai reikia atsakingai žiūrėti tą socialinę mediją, netgi ką tu paustini ir visą kitą, tai kuo tu daugiau turi, aš nežinau, kaip lietuviškai pasakyti, influence, tai to... Kuo daugiau žmonių gali paveikti. Jo, paveikti. Tai tuo tavo kiekvienas paustas, kiekvienas medijų išsireiškimas, jis turi būti labai atsakingas, nes daugelis žmonių pradeda į tave žiūrėti kaip autoritetą ir tai, ką tu pasakai, jie pradeda nu, sekti tuo, jie pradeda tai daryti kasdienybėj, tą naudoti, lygiai tas pats, kad liečia visokių produktų ten, nu, reklamavimus ir visa kita, juk nu, žmonės, tie, kurie nuoširdžiai iš tikrųjų reklamuoja, tai reklamuoja tos produktus, kurie jam, pavyzdžiui, tikrai padarė kažką nu, gerą ar sveikatą pakeitė ir panašiai. Ir tas pats su kiekvienu tavo paustu apie tai, kas tau padėjo išlaikyti pozityvumą, kas tau padėjo kovoti su depresija, kas tau padėjo startup ir visa kita. Tai, nu, manau, vat, kuo daugiau tu gauni galimybės kitų dėmesį naudoti, tai tuo atsakingesnis turi būti tavo kiekvienas žodis. Nu, čia kad ir kaip jukinga būtų ta frazė iš žmogaus oro filmo, kur su didesnė gatė nedėsnės atsakymė. Visiškai. Tikrai 100%. Perkint turbūt prie to, papasakok, kodėl ir kaip pradėjai savo verslą. Kelių metų buvai? 21, man atrodo. Tada aš pradėjau studijuoti teisę ir man buvo, kaip ir sakau, nelabai įdomu. Ir buvo pakankamai lengva. Tada aš išvažiavau į Briuselį, Europos parlamentą. Man visą laiką įdomi buvo politika. Iki dabar. Tai buvo įdomu politika, aš važiavau į Briuselį ir prieš tai jau buvo kilusi ta idėja vasarą. Ir jinai kilo tada, kai jau buvo tos slogios emocijos ir visai, nu, iš tikrųjų ten viskas buvo taip, vienu metu vyko. Ir tada aš pradėjau savanoriautose priegaudose. Ir kas atsitinka, kad kai tu valai tuos gardelius ir visą kitą, nu čia aš jau pasakau tą istoriją šimtus kartų ir jau pačiai jokinga darosi tikrai, kad... Bet žinok, turbūt mano publikos nepalėti niekada. Gali būti, gali būti. 85% vyrų. Tai vyrai klausyti. Nu čia, žinai, viskai gali būti. Tai žodžiu. Ir kas atsitiko, kad tas kvapas, jisai, ypač jeigu turi ilgus plaukus, jisai laikosi labai stipriai. Nu, tas priegaudos, nu, žodžiu, jo, ten, užbrandintas kvapas, sakykim, taip ten yra. Ir aš kažkada, kadangi turiu daug šunų, tai aš pabandžiau išsimaudyti su šunų šampūnu, nes galvojau, nu, kad šunų kvapas vis tiek yra, nu, aštresnis negu žmonių ir galvojau, nu, jų šampūnas tikrai turėtų padėti. Nu, ten, aišku, big difference ten nebuvo ir visa kita. Ir tada man kyla klausimas, tai koks yra skirtumas tarp žmonių ir gyvūnų to šampūno. Ir aišku, chemijoje man ir patiko, nors man patiko mokykla, bet aš nieko nesuprantu ir aš padėjau tiesiog nu, aiškintis, ką reiškia kiekvienas ingredientas ir visa kita. Ir aš niekad negalvojau, kad gali tiek daug žalos padaryti paprastas šampūnas. Ir lygiai tas pats, kas liečia žmonių šampūnus, bet dar baisiau yra iš tikrųjų, kas liečia ir vaikų visokias priemonės ir visa kita. Ir pasirodo, kad pagrindiniai ingredientai, kurie susideda visose tiek žmonių, tiek gyvūnų šampūnuose, yra itin toksiški iš tikrųjų, kurie dabar ilgalaikiuose ir nepriklausomuose tyrimuose, man kartais stringa lietuviškų žodžių, atsiprašau. Tai jie padaro didžiulę žalą, tarkim, vyro organizmui, kas liečia visokias potencijas, tada liečia vaikų vystimasi, taip pat ragenos vystimasi ir visa kita. Nu, yra didžiuliai, ta prasme, atlikti tyrimai. Ir tada kažkaip aš pradėjau galvoti, nes aš tuo metu žinau vieną įmonę, kuri yra Marijampoliai, ten kas rūdoja. Ir aš paprašiau, kad jie man padarytų šampūną. Ir aš galvojau, nu tai aš dabar turėsiu savo sveiką šampūną, su kurio galėsiu maudytis. Ir tada galvojau, kad o tai koks skirtumas, jeigu aš savo pasirėjau, tai aš negaliu savo augintinių maudyti. Ir tada va, čia gimė tas, kad nu, kodėl neturėti vieno šampūno tau ir tavo augintiniui, jeigu jis yra visiškai neutralus ir visiškai iš natūralių priemonių pagamintas, ingredientų, tai jau ir prasidėjo. Bet tas natūralus šampūnas su natūraliais ingredientais ir tas, sakykime, maksiminis, kurį bet kurioje parduotuvėje gali surasti. Skirtumas kame? Kainos? Kainos ne, skirtumas yra į pačių ingredientus. Nes... Bet kodėl jie naudoja, pavyzdžiui, tuos toksiškus ingredientus, nes jie yra pigesni, o tai yra... O tai kodėl, čia žinai, kai vėliau pradėjom gilintis į gyvūnų maisto pramonę,
Tai nu, yra toks didžiulis burbulas marketingo paleistas, nuo kurio šunis miršta, nors visi šeria žmonės su maistu savo augintinius. Bet tai tiesiog yra mums užpudrintos smegenys. Ir tarkim, yra labai gražus packagingo dalykai. Aš, pavyzdžiui, esu, na, jis yra vienas toksai su antytė mėlyna šampūnas, žinai. Ir jisai stovi vaikų prekybų, nu, vaikų, kaip čia pasakyti, skyrėjo lentynoje. Ir ten rašo nulis parabenų, nulis ten to, nulis seno, nu galvoju, nu, šitą šampūną nusipirksiu, viskas bus ok, žinai. Ir da, aš nusipirku tą šampūną ir aš tik tada kažkodėl tai pasižiūriu ingredientus. Ir pagrindinis ingredientas yra sodium lauryl sulfatas, tai yra pats baisiausias ingredientas, kuris ir padaro didžiausią žalą. Dar, tai nors ten nėra sodium? Sodium lauryl sulfatas, tai yra SLF sutrumpintai ir ten yra dar dvi tokios grupės jo. Ir jo, iš jo beveik visos iš tikrųjų kosmetikos priemonės yra pagamintos. Ir tai, ar tai yra nulis parabenų, kurių sudėtis yra 0,001%, ar tai yra sodium lauryl sulfatas, kuris sudaro 80% viso to buteliuko. Tai nu, tik tada tu pradedi suprasti ir kaip pati, pavyzdžiui, aš ėjau ir dariau packagingus, nes aš viską dariau pati. Ta prasme, pas mes, tuo metu neturėjom jokio ten žmogus, kuris padarytų ten kažkokius ar ten posterius ar viską, mes viską savo rankom darėm. Ir kai aš nu, pradėjau taip gilintis, ką reiškia tas natural, pavyzdžiui, rašyti ant pakuotės, kad absoliučiai nieko, gali visiškai nieko nereiškia, ten gali būti tokie toksinai sudėti ir tokia chemija sudėta, nors atrodo natural, nu, tai čia jau mums duoda žinot, kad arba ten lapelis žalės ir visa kita, nugi, tokie arba graži... vaikams parašyti. Jo, žinai, tada, nu, tikrai tau va čia atrodo, kad viskas yra, nu, saugu, kad čia yra, kad aš darau gerą savo, žinai, šunį ar savo vaikui. Lygiai tas pats, kaip žmonės perka brangiausius veterinarų patvirtintus, ten, žinai, sauso maisto su garsiais vardais ir ten po 60 eurų ar daugiau ten maišai, tai jiem irgi atrodo, kad jie yra geri šeimininkai, nes jie daro, nu, jie perka geresnį kokybišką prekį. Ir aš suprantu, kad jų intencija tokia yra ir jie yra nekalti, kad jie tiesiog nežino, nes mums yra labai išpudrintos smegenys, nes tapsime, pet industry yra, nu, dabar, man atrodo, 48 billion dollar company, nu, tapsime, tai yra milžiniška pramonė, lygiai tas pats, kas liečia ir kosmetikos pramonę. Ir ten yra, nu, ten baisus dalykai. Ir dėl to aš asmeniškai stengiuosi rinktis nišinius, beveik niekur negirdėtus tiek savo kosmetikos, tiek maisto produktus ir visa kita. Nu, nes tiesiog tos įmonės, kurios turi didžiulis pelnus, jos turi didžiulis marketingo išlaidas. Ir, nu, ne veltui jos turi. Kai jūs sakai, kad naminių gyvūnėlių augintojai moka didesnius šiek tiek pinigus negu įprasta kaina už pašarą, tai čia identiškas mano atvejis. Aš irgi pagalvoju, kad, na, pavyzdžiui, kainuoja 10 eurų, kitas kainuoja 10 eurų, tai aš viduriuką renkuosi. Man visą kildavo klausimas, kuo iš tikrųjų turi minti šuo, ta prasme, kas jisai iš tikrųjų yra. Iš tikrųjų, tai mano manimu, tai yra, nu, plėšrūnas. Jeigu mes ir prieš tai kalbėjom, kad jisai, kad šuo buvo kilęs iš vilko, tai faktas, kad tai yra plėšrūnas. Tai jeigu plėšrūnas, tai reiškia mėsa, tai baltymai ir riebalai. Angliavandenių minimalus kiekis turėtų būti. Bet faktas, kad angliavandeniai yra pigiausia mėslinga medžiaga, kurią galima naudoti pašaruose. Tai jeigu patai pasižiūrėt, man atrodo, vos ne 50% pašaro gali sudaryti angliavandenį ir faktas, kad tai yra nekokybiškiausia ir netgi prasčiausia. Netgi daugiau. Aš esu padarius skaičiavimus, kiek iš tikrųjų kiekvienas maistas. Na, visų nuo, aš nenoriu naudoti tų vardų, nes gal nėra tai labai gerai, bet nuo pačio pigiausio, kurį galim rasti paprastoje parduotuvėje, nuo to, kurį veterinarijos klinikoje rekomenduoja netgi patys veterinarai. Tai iš tikrųjų dažnai tas maistas, kurį mes randam ten mūsų prekybos centruose paprastose, yra net mažiau turintis angliavandenį negu veterinarų skirtas maistas. Visiškai nesirišo. Ne. Šuo teoriškai turėtų būti keto dietos. Yra šiaip ir žmogus, ir šuo iš esmės visą laiką sviruodavo nuo keto dietos iki minimalios gliukozės varomo organizmo. Varomo gal ne ta žodis, bet nutarkim. Tai aš visą laiką sakau tokį pavyzdį, kuris man labai, nu, vaizdžiai parodo, ar šuo, pavyzdžiui, gyvendamas, nu, arba tarkim vilkas gyvendamas miške, ar jisai eina ir kasa bulves iš lauko, ar jisai eina ir graužia kukurūzus, va, nusilaužia kukurūzą ir jis, nu, tarpsime, net nesusiriša niekaip, ar ne. Ką jis eina medžioti, ar tai ten būtų kiškis, ar ten stirnas, ar kažkas, jis tiesiog valgo žalią mėsą. Ir tik tai ant tokio proteinų šaltinio mes ir kaip čia pasisakom arba labai aiškiai stovi mūsų vertybės.
Nes kas atsitinka, kad 70-aisiais, 60-aisiais metais yra įėjo į rinką didžiosios korporacijos su visais dabartiniais vatais vasausiais maistais. Ir būtent nuo tų metų šunų gyvenimo trukmė iki dabar sumažėjo per pus. Ir kartais net dar daugiau. Čia tyrimai. Taip, mes galėsim įdėti žvaigždutį pažymėti, koks čia tyrimas ir iš kur. Tai lygiai tas pats tinka ir su žmonėm, kad jeigu mes paimtume žmonės, kurie gyveno prieš visą, kaip čia, augalininkystės laikotarpį, pas nei vieną iš jų mes nerasim jokio, pavyzdžiui, vėžinių susirgimų. Ir tai irgi yra padaryti nu, tyrimai ir iškasinos padarytos ir visa kita. Ir tik tada, kai mes pradėjom labai naudoti daug angliavandenių, tai yra visų grūdinės kultūros produktų, Nu, tai pasipylė mum ir diabetai, ir nutukimai, ir vėžiai, ir visa kita. Ir jeigu pažiūrėsi, šunys yra, kaip žinduoliai, yra daugiausiai sergantis visom ligom. Ir vienas iš dviejų šunų dabar pasaulyje miršta vėžiu. Ir yra kodėl, nes mes esam jų šeimininkai ir mes savo, lygiai tokius pačius įpročius, nes žmogus yra antras pagal mirštamumą ir nuo visų tų pačių ligų, kaip ir šunys, žinduolis. Tai yra dėl to, kad mes kontroliuojam savo šuns maistą. Jie negali eiti susimedžioti ant kiškio ar kažko, o mes va tą cukriuką jiem ir duodam. Tai... Jų organizmas tiesiog nepritaikytas. Absoliučiai. Bet... Šuns organizmas, aš prūkau, kad pertrauksiu, turėtų į dieną turėtų gauti nedaugiau nuo 1-4% angliavandenių. Ir tie angliavandeniai turėtų būti iš tamsiai, tarkim, žalių daržovių, kurios ten, tarkim, būtų brokoliai, ar ten būtų ten šparaginės pupelės ar panašiai, ar ten špinatai ar panašiai. Ir tai šuo irgi to nelabai eina ir nelabai ieško. Aišku, jeigu ten kažkas jau atsitinka, tai jie ten išsikasa tam tikrą šaknį, jeigu jiem ten būna blogai, arba kai kurie šunys tikrai mėgsta tam tikras uogas ir panašiai. Bet tai, arba vabzdžius irgi, bet tai yra tik iš to. Tai net jokios grūdinės kultūros ir nebūtinai grūdinės, tie patys lešiai ir panašiai, nu jie absoliučiai yra nepritaikyti šunų organizmui. Ir mes dabar susidurėm su ta jau US ir Skandinavijos šalyse, tai yra vadinama epideminė situacija. Mes esam vieni iš tų, kurie bando tai jau paaiškinti ir kitose Europos šalyse, nu kad mes turim jau epideminį lygį, kas liečia šunų mirštamumą. Ir lygiai tas pats darosi ir su žmonėm, ir kad jeigu mes nepradėsim dabar taikyti tam tikrų dalykų, nu tai neaišku, kas bus pasiekmės vėliau. Bet šuo yra visaėdis ar ne? Pakankamai. Jo, aišku, yra tam tikrų dalykų, ko jie gal neturėtų valgyti arba nevalgo, bet tiek proteinų šaltiniai tokie kaip mėsa arba žuvis, Nu, yra turbūt priimtimniausia jam ir tuomet yra tam tikri riebalai, kurie mes, pavyzdžiui, į maistą dedam kokosų aliejų, kuris, nu, irgi pakankamai, nes yra sunku net ir dabartiniuose baltymų šaltiniuose ras pakankamai riebalų, nes dabar net tie patys gyvūnai yra auginami, nu, neaišku, kokiam sąlygom, neaišku, kokie pašarai. Tai čia toks uždaras ratas, žinai, gaunasi. Tu gali duoti, pavyzdžiui, dažnai žmonės šeria vištieną šunis, išveria, nu, tarkim, krūtinėlį, išverda ar ten kažką, ir nuo jo labai beria šunis dažniausiai, nes tai daugiausiai alergizuojanti yra mėsa, nes neaišku, kuo ta višta yra mintanti. Ir lygiai tas pats ir žmonėm, nu, yra ypač moterim, pavyzdžiui, aš turėjau sveikatos sutrikimus labai moteriškus ten. Tai iš viso tokia kaip paukštiena yra nu, labai rizikinga, nes joje yra pilno hormonų ir tai yra ir moteris organizmas labai jautriai tai reaguoja. Tai aišku, šunis organizmas dar jautresnis su viskuo yra, tai jam tik tai greičiau parodo. Tai mes tokios lygos kaip paukštiena dažniausiai net nevartojam nei patys, nei šunim, nes tikrai labai sunku surasti tą kilmę iš kojinai. Ir dėl to pagrindinis iššūkis visam maiste buvo surasti tikrai patikimus tiekėjus jautinus. Nes jeigu tu šersi šunis jautina, kuri lygiai taip pat buvo maitintas visokiais ten sirodys hormonais ir ten neaiškokiam grūdiniam kultūram, nu tai tu neaišku, ar tikrai geriau netgi tam šuniui padarys. Ir lygiai tas pats su sausais maistais. Net jeigu tu ir matai, kad ten proteinų kiekis yra 50%, kas net reta yra. Ir labai yra sunku suprasti kilmę, nes net patys dažniausiai gamintojai nežino tos kilmės savo proteinų. Jie perka tiesiog, nu, realiai įsivizduojam taip, kad jie turi garažą, kur yra užrašyta didžiulis proteins. Ir nieks nelabai gilinasi tie founderiai ir panašiai, kas iš tikrųjų yra tose proteinuose. Ir yra toks įstatymas FDA patvirtintas, kad šunų maiste gali būti įdėta 4D tokios mėsos,
kuri yra, tarkim, jeigu ten karvė pastimpa lauke ir jinai ten 3 dienas guli tam lauke, neaišku dėl kokių priežasčių, arba ten, tarkim, jinai pastipo, nors turi, tarkim, vėžinius susirgimus, arba ten kažką netaip suvalgė ir visa kita, tą mėsą legaliai galima dėti į šunų maistą. Ir lygiai tas pats yra, jeigu, tarkim, ten partrenkia kokią nors ten stirną, tai jinai lygiai taip pat gali būti dedama į, ir neaišku, po kiek dienų jinai atsidūrė fabrike, kuriame jau jinai ten bus apdirbta. Tai vas iš tie dalykai, nu, yra žmonės, kai to nežino, jiem yra sunku suprasti. Ir tas mum faktas yra, kad mes einam link labai didžiulio konsumerizmo lygio, kai mum yra labai svarbus patogumas. Nes anksčiau šunį pašerti užtrukdavo. Tu eini pas kažkokį tai mėsininką, pas kurį perki širdį ten kepenis arba kitus ten jo. Ir tu tada jo susipjausti. Plius žmonės, kurie maitina šunis raw mityba, tai jie turi atskirius šaldiklius, kurie užėma bele kokią dydį tavo virtuvį ir visą kitą, ir jie šaldo porcijas ir visą kitą. Tai yra sudėtinga. O kas yra su sausumais, tu tiesiog paimi mažą ar tai stiklinę poduką, pasiemi ir įdeda tavo pašėrimas maisto, šunis užtenka, nu, 5 sekundės užtrunka, 10, nu, minutė, viskas. Tai, nu, kainas skiriasi, kaip dienai ir tai aišku skiriasi, bet ir mes va dabar darom maistą, nu, yra neįmanoma už tokią kainą pagaminti kokybiško maisto. Taip, nu, ir taip, dėl ko, pavyzdžiui, didžiosios ten korporacijos turi didžiulius pelnus ir visa kita, nes jų maržos yra bele kokios. Ta prasme, pridėti grūdų ir, nu, į maistą ir tada jį paleisti kaip super quality ir visa kita yra viena, bet išieškoti tikrai rimtus ir gerus mėsos tiekėjus, visokius aliejų tiekėjus ir visa kita, nu, yra labai sudėtinga ir ta mėsa yra tikrai labai brangi. Ir, nu, čia galima, aišku, kalbėti ir kalbėti, bet kai tu pradedi vis labiau gilintis į tai, tai net nebesinori tylėt, nes mes neperšam kažkokio tai produkto, mes tiesiog sakom, kad tu lygiai taip pat gali nuėti, pavyzdžiui, aš eidavau į Halės turgų pas vienus ūkininkus, kol mes neturėjom savo maisto, ir aš tiesiog pirkdavau atraižas, ir tai yra tai labai mėsingos atraižas, tai visokie kaulai, visokie čiulpai, tada eina širdis, kepenis ir visa kita, ir nu, tai tikrai nekainuoja daug, kad tavo šunį galėtum išmaitinti. Ir net jeigu tu ir šeri sausų maistų, tai vis yra geriau pridėti bent kažkiek to žalios mėsos, kad jis gautų tas maistinės medžiagas. Tai, nu, labai norisi edukuoti iš tikrųjų. Pirmą kartą gal aš taip jaučiuosi, kad labai norisi padėti žmonėm ir jie man rašo į Facebookus labai dažnai, kad, pavyzdžiui, neseniai buvo moteris, kurios šuns turi diabetą labai sunkaus lygio. Ir jis sako, ką daryt? Sako, nes man veterinarai išrašė maisto. Žinai, ir aš sakau, o tu man atsiūsk, jo, kas yra ta maistė. Ir, pavyzdžiui, ten prie pagrindinių pirmų ingredientų net nėra mėsos, ten iš karto yra grūdinės kultūros produktai. Tai tu šeri šunį su beprotiškai didžiuliu gliukozės kiekiu ir tu tik tai keli jo gliukozės kiekio organizme vietoj to, kad tu eliminuotum gliukozę, kad šuo galėtų pereiti į ketogeninę, nu, tosme, ketonai taptų jo pagrindinis energijos šaltinis ir tada tu automatiškai jau net nieko nedarant tiesiog gliukozė kristų ir nereikėtų leisti insulinų ir nieko, gal nebent pradžioj. Ir lygiai tas pats žmonėm, tai visame, man, ja, aš labai bijau suklinti, nes aš nesu daktarė, bet man atrodo, kad mes turim 7 ar 8 hormonus, kurie kelia gliukozės lygį, nes mes esame įpratę dažniausiai būti arba, nu, kad mūsų organizmas būtų varomas ketonu, arba labai minimaliai gliukozės ir mums dažnai reikėdavo kelti gliukozės lygį dar tam tikrų dalyko. O mes dabar naudojam tik tai vieną insuliną, kuris iš tikrųjų žemina gliukozės lygį. Tai, nu, jau čia net paprastai mūsų fiziniam, tiesiog mūsų kūnas sutvertas visą laiką kelti gliukozės lygį, o ne jį žeminti. Tai va tavo balansą tokį palaikyti yra, nu, būtina ne tik mum, bet ir augintiniam. Klausyk, nu, kalbant apie, tu kalbėjai apie keto, o aš 1,5 metų esu pas ketarionus. Jo. Tai man visada irgi kyla klausimas. Žmonės gyvendavo skirtinguose žemynuose. Faktas, kad kurie gyvena Europoje ir ypač šiauriai, kad jie pusmetį į metus jie neturėjo prieigos prie absoliučiai jokių vaisių, daržovių, uogų, dar kažko. Žmonės, kurie gyveno Afrikoje, tai ką jie ten medžioja, aš labai abejoju, kad ten buvo super kažkokių tai gyvūnų, kuriuos galėdavo sumedžioti, nes ten greitesni, pavingesni ir taip toliau. Užtat jie ten turėjo apelsinus, bananus, ananasus ir visa kita. Tai čia, aš manau, kad žmonėje iki šiol neturi tokio vienareikšmiško atsakymo, kas mes buvo, mes esam. Mes turim valgyti gyvulinės kilmės maistą, ar mes turim valgyti augalinės kilmės maistą. Kodėl aš nustojau valgyti mėsą prieš 1,5 metų, ne dėl sveikatos sumetimų, ne dėl kažko. Tiesiog idėja galvoje jau buvo kurį laiką,
Ir turbūt reikėjo to paskutinio tokio kliko ir trigerio, tai buvo vienas iš filmų, pasižiūrėjau. Ir kai aš pamačiau, kaip yra elgiamasi su gyvūnas, tai aš supratau, kad aš bent jau nenoriu pas prisidėti prie viso to. Ar aš esu prieš mėsą? Tikrai ne. Aš esu už sveiką mėsą visų pirma. Visų antra, kad mėsa nebūtų šeriama visokiais šlamštais. Visų antra, kad būtų elgiamasi su gyvūnais tinkamai. Ir visų trečia, kad mes nustotumėm valgyti tokiais kiekiais, kaip dabar valgom. Okei, valgom, valgom vieną kartą per dieną tą jautiną. Okei, valgykit. Bet ne tris kartus, ne keturis kartus. Ir... Aš manau, vienas kartas per dieną yra pakankamai daug. Ir tai, yra tai yra daug. Daug. Tai yra daug. Nes daugelis galvoja, ir čia, žinai, yra didelės ir diskusijos, ir problemos, kur žmonės pasineria į veganizmą ir po to stovi tiesiog ir drasko akis vien tik už veganizmą, kad čia prieš aš už gyvūnus ir taip toliau. Bet mes tada nežinom ir nematom tos pusės, ką jie valgo, kada jie yra veganai. Tai jie sako, Coca-Cola, bet tai yra vegan produkt. Okei, okay, chipsai tai yra vegan produkt. Taip, čia yra didžiulis. Sveika gyvensina ir veganizmas ne visada yra tas pats. Tas pats ir su vegetarizmu, su pekiskiterijonais ir taip toliau. Tai čia... Labai labai sutinku su šitu ir man irgi visą laiką atrodė, kad yra sveiko proto ribos svarbiausia. Ir iš tikrųjų, ką aš galvojau, kad visą laiką svarbiausia yra balansas. Tai net, nes tai, tokia daugietinė dieta irgi yra labai sudėtinga, nes nu, ten tu net labai žiūri ir baltymų, kiek iš tikrųjų, kiek tu gali jų naudoti, kad tavo gliukozės lygis nepakiltų nuo proteinų naudojama. Jo. Bet man visą laiką kažkaip atrodė, kad svarbiausia yra, kad tavo kūnas jaustųsi geriau, žinai. Ir tu netgi gali būti ant tos gliukozės, nebūtinai tu visą laiką gali būti ant tos ketogeninės dietos ir panašiai. Bet kaip ir tu sakei, svarbiausia, kad tu žinai, iš ko yra tie produktai. Ir kodėl aš padėjau ketogeninę dietą, tai gal buvo dėl sveikatos sumetimų. Ir aš pamačiau skirtumą, aišku, ką reiškia būti ketogeninį dietą ir ką... reiškia būti gliukozės varomam organizme ir ne, tai man yra didžiuliai skirtumai ir aš kol kas renkuosi tą, bet man svarbiausia buvo, kad tai man nebuvo niekada dieta, tai man buvo gyvenimo būdas. Ir aš tik tada pradėjau naudoti tam tikrus mineralus, aš padėjau žiūrėti, ką reiškia produktų kilmė, aš padėjau žiūrėti, ką reiškia ekologiški, neekologiški produktai, aš padėjau žiūrėti, kuo yra šeriami mėsa ir viskas. Aš pati mėsos irgi nevalgiau labai ilgą laiką, gal 3 metus, bet tiesiog atsitiko taip, kad dabar šiais metais turėjau labai daug praktikų. Kurių metu, nu ten dvasiniuose dalykuose, ir kurių metu tu turėjai eliminuoti tam tikrus dalykus ir negali valgyti tam tikrų papildų ir visko, ir aš jaučiau, kad man tiesiog trūksta tam tikrų maistinių medžiagų. Ir nors aš esu labai prieš, na tai, kad prieš valgyti mėsą, bet man irgi gaila, pavyzdžiui, gyvūnų, ir aš tikrai nežinau, iš kur ta mėsa ir visa kita, dėl to stengiuosi jos nevalgyti, labai panašiai kaip tu. Bet man atėjo tas momentas, kai aš jau jaučiausi, kad man silpna. Ir tad, ir nu, įvyks irgi toks, ar čia ne tavo protas žaidimas, kad veganai, vegetarai yra faina, cool, ir čia nauja banga, vietoj to, kad tavo organizmas iš tikrųjų būtų sveikas, ir kad tu turėtum tiek jėgų, tiek pat mineralų, vitaminų ir visko ko, nu, kad tu tiesiog jaustumėsi sveikas. Tai jeigu aš miegodavau ir aš sapnuodavau, kaip aš valgau jautiną ir iš kurios bėga kraujas, tai aš kaip ir supratau, kad matyt, čia yra kažkur jau, kad reikia man tą kepsniuką suvalgyti ar kokį tartarą, žinai. Tai ir tada, kai aš suvalgau, aš pavyzdžiui tą skirtumą, kad man iš tikrųjų darosi geriau. Tai aš niekad nevalgau mėsos tiek, kiek jos nu, valgo gal tikrai daugelis žmonių ir manau tikrai vieną kartą per dieną tai yra per daug ir manau į savaitę užtenka vieno dviejų kartų pavalgyti mėsą. Ir plus, matai, mes nenuvaldomai ateinam į lab-grown meat, tą, nu, kaip ir new age kažkokį tai, nes, nu, aš pakeliavus esu irgi po tas tokias labai skurdžias šalis ir nu, kai, kažkaip net, man net iš va, tos perspektyvos būdavo sunku valgyti mėsą ir panašiai, kai aš matydavau, kad tie žmonės toli gražu ten mėsos ar kažkokių tai produktų nematė, nu, ir ten neaišku, ant ko gyvena. Tai kažkaip va tas man, ir šiaip man kažkaip dabar tas visas ekologiškumas, kas liečia tą plastiko naudojimą, viskas kažkaip tik dabar pradėjo labiau rezonuoti. Ir turbūt aš tik šiais metais supratau, ką reiškia tas meninė atsakomybė, kad yra faina šnekėti apie tai, bet kad tu turi būti tas pirmasis, kuris iš tikrųjų ima ir daro tas žingsnius ir tada ir aplinka keičiasi. Nes lygiai tas pats buvo, kai buvo tos depresijos ir viską ir aš pradėjau praktiką eiti. Ir aš pamačiau, kad aš visą laiką galvojau, kad tėvai yra daugelio atvejų kalti dėl visokio dalykų,
Bet tik tada, kai aš pradėjau dirbti su savim, pamačiau, kad aš irgi nebuvau angeliukas ir kaip aš negražiai elgiausi ir daugelį atvejų buvo labai daug savo nudiškumo ir kitų dalykų ir puikybės ir ko ten tik tai nebuvo. Ir tik kai aš susitvarkiau tuos dalykus, mūsų ir šeimoje pradėjo keistis dalykai. Mano tėvai pradėjo kitaip gyventi ir viskas labai mūsų ryšys, ta prasme, toks, kaip aš niekad nesuturėjusi. Tai vat nuo tos asmeninės atsakomybės ir per gryną savo pavyzdį kitiems, man atrodo, yra tas pagrindinis ėjimas. Tai būti ir toj dietoj ir sveikai mitins nėra lengva, bet man norisi būti ir to pavyzdžiu ir to pačiu daryti tai, kas nuo aš jaučiu, kad organizmui ir kūnui ir sielai ir viskam yra geriau. Bet tu nepastebėjai, kad yra tokia tarsi sąsaja tarp asmeninių finansų, kurių reikia būtiniausiam poreikiam padengti ir po to, kada mes jau bent jau tą, sakykim, patį pirmą aukštą patengiam, tada jau mes jau galim kalbėti, kad galbūt aš nekenksiu tam, galbūt netgi padėsiu tam dar kažką, nes aš puikiai įsivaizduoju ir suprantu žmonės, kurie dabar, pavyzdžiui, klausos ir galvoju, blema, man reikės šunievką savo maitinti kažkokia tai mėsa, tai reiškia laiko, pinigų daugiau, dėmesio ir visko, aš vos su kažkau kiekvieną mėnesį savo, žinai, maistu ir galbūt savo vaikams arba savo žmonės, savo vyrui, tai apie ką mes galim kalbėti. Bet iš kitos pusės aš suprantu, kad tai yra toks tiesiog užburtas ratas, kad kai kada reikia tiesiog pradėti šiek tiek plačiau mąstyti ir galvoti ir galbūt kai kada elgtis gan altruistiškai ir po to supranti ir suprasi, kad blemba. Tai galima ir čia ir save, sakykime, pagerinti ir tada galbūt ir tie patys finansai užaugs ir galbūt pakeisi karjeros laiptais, pakeisi darbą, atrasi save kažkur kitoj sferoj. Tai vat kaip ir tu sakei pačioj pradžioje, kad tas užburtas ratas, jisai yra pogulais visur, bet visa viskas prasideda tik nuo mūsų ir nuo mūsų mąstymo. Jo, bet tas užburtas ratas yra neveltui, nes tu esi jau tam tikroje savo komforto zonai arba ne komforto zonai. Ir labai retas žmogus išeina iš tos zonos. Ir aišku, pavyzdžiui, pradėti, visi galvoja, kad okei, faina, tu 21 metų pradėjai startą padaryti. Bet nieks nežino, kad 2 metus aš sėdėjau realiai be pinigų ir be nieko. Kad nu, tai buvo tragiškai sudėtingas laikotarpis, kai tu dirbi 24 valandas per parą, nes tu dirbi ir su Švedija, ir su LA, ir su Kanada, ir dar dalis Europos ir Ispanija, kokia Italija sujungta, ir dar Hongkongas vakarės skambutis yra. Tai nu, va, šitų dalykų nieks nesupranta ir visiems labai faina yra matyti, nu, kaip viskas vyksta. Rezultatą. Jo, bet vat, kitiem išlipti iš tos komforto zonos yra sudėtinga. Ir man atrodo, lygiai tas pats yra tiek su mityba, tiek su augintiniais ir su viskuo. Aš asmeniškai manau, kad čia yra atsakomybės dalis klausimo, nes jeigu tu prisijami turėti augintinį, tai tu turėtum jį ir auginti taip, kaip jis yra sutvertas auginti, o nupirkti maišelį už 50 ar ten eurą ir tada jį šerti, kad jos skrandis prisipildytų, bet jisai mirtų ten 7 metais anksčiau, aš manau, kad nu, tai... Nežinau, ar čia ne moralinis dalykus pažeidžia ar ne, bet manau, kad nu, čia su atsakomybė labai prasikerta šitas dalykas. Ir lygiai tas pats, kad ir jo, tu gal neturi tam momentui finansų ar panašiai, bet aš, pavyzdžiui, neinu į vakarėlius ir aš neinu į klubus. Ir tie pinigai, kuriuos žmonės išleidžia alkoholiui ar ten viskam vakarėliam, jie puikiai gali būti investuoti į praktikas, jie gali būti investuoti į kokybiškus produktus ir visa kita. Lygiai tas pats, kai jeigu žmonės ten nukirstų rūkimą, pavyzdžiui, manau, daugelis pinigų susitaupytų ir galėtų jie skirti tiek savo, tiek šeimai, tiek vaikam, tiek daugam. Tai čia, žinai, čia man atrodo jau darosi ir prioritetų klausimas, kas vyksta, žinai, tam uždaram rate. Nes, pavyzdžiui, aš, kai pradėjau tas visas praktikas ir viską, aš irgi neturėjau pinigų. Ir dabar aš matau, kad visokas ten praktikos į Indijas išvažiuoti ten 3 savaitėm į meditacijas ar ten jogas yra, nu, tūsime, čia yra 5, 8, 10 tūkstančių eurų. Tai aš tiek irgi neturėjau, bet ką aš dariau, aš gyvenau tuo metu Totorių gatvėje, aš eidavau va čia prie upės, pastiesdavau kilmėlį ir aš rytais medituodavau. Ir man būdavo vietoj Indijos ir vietoj visko. Tai tiesiog čia yra prioritetų klausimas, ką tu nori daryti. Ir dažniausiai žmonės, kurie paima ir pakeičia tą prioritetą ir va tą visą, nežinau, čia protą galima vadinti, bet tą va ramybę, tą tokias savo gyvenimo pamatus, kad meilė, šeima ir va ta sveikata yra jų pagrindinės tos vertybės, atsakomybė. Ir jeigu jie paima jas ir perverčia ir pirmą vietą, o visą tą šlamštą palieka kažkur tai background'e, daugelis dalykų ir pasikeičia automatiškai. Atsiranda galimybės kitam darbui, atsiranda idėjos net išeiti iš darbo ir pradėti savo kažkokius dalykus, atsiranda net ir tas pačias investicijos ir visa kita. Viskas keičiasi, jeigu tu leidi ir paėmi tos pirmus sunkius žingsnius pradedi daryti. Nu, bent jau man taip tiesiog buvo.
Ir aš susiduriu su žmonėm, kurie nu, tikrai ir verslus didžiulis yra padarę, ir aš kalbu apie worldwide žmonės ir nuo žmonių, kurie iš visiškai ego kažkokių tai pančių, iš depresijų, iš visko yra nuostabų žmonės, kurie moko net ir kitus žmonės ir inspiruoja. Ir jie nu, lygiai tą patį pasakys, kad tiesiog jeigu tuos reikiamus prioritetus iškeli į priekį, kiti dalykai automatiškai pradeda tvarkytis. Tai va. Man labai dažnai žino, kad Gota rašo jaunuoliai, ne tik ką daryt, kur investuot savo ten, turi 1000 eurų, kur investuot. Savo tik tai į save, nežinau, nupirk knygų, nupirk kursą, pasižiūrėk į seminarą, nuvažiuok kažkur, pasižiūrėk bent jau, nežinau, kaip ten atrodo, Berlynas, Paryžius, minimalistiškai ir ten tikrai taip. Pasikeis ir atsiras ne 1000 eurų ir daugiau. Taip, 10 kartų, jeigu ne 100 kartų pasidaugins visą tai. Kokioj dabar stadijoje yra tavo kompanija? Mes buvo taip, kad kai aš padėjau 21 metų, mes turėjom 24. 3 metų, ok. Tai mes buvom pradėję su 2 metus, buvom 2,5 gal metų darėm tokį Shoe Natural, vadinasi jisai, kur mes ten darėm šampuniukus ir visokius ten sneksus ir visa kita. Ir ten dar buvo labai daug ir edukacijos. Ir čia buvo mano pati pirmoji verslo patirtis ir tokia kartoka, bet kaip aš sakau, jeigu ten tų šaknų nepagrauši, tai žinai ir vaisių nepajausim. Ir ten buvo labai didžiuliai pamatai man gyvenimo įdėti, ką reiškia partnerystė versle ir kad iš tikrųjų pagrindiniai pamatai yra komanda, o ne produktas ar panašiai ir produktas ir salesai yra kaip pasiekmė viso to, kas ir vyksta iš geros komandos ir gerų santykių ir viso to leadership, kas vyksta viduje. Tai mes turėjom pakankamai tokį nelabai gražų išsiskirimą ir ten buvo pas mus labai didžiulis vertybių skirtumas, nes vienas norėjo daryti salesus ir norėjo auginti verslą, aš norėjau tai labiau daryti kaip pamatą ir kad tai būtų tam tikrom vertybėm paremta. Ir mes išsiskyrėm ir dabar aš tik tai nuo šios vasaros pradėjau iš tikrųjų naują daryti projektą, tai va tas yra Hack the Dog, kai mes pradėjom tą šunų maistelį daryti. Tai iš tikrųjų nėra dar net pusės metų, tai čia labai ankstyva pakankamai stadija yra, bet mes išsintėm pirmie mūsų customeriam, išsintėm influenceriais, to nepavadinčiau, nes tai labiau yra žmonės, kurie yra tos raw mitybos ir freeze-dried šuniukus šeria savo maistu ir mes norėjom jiem išsiųsti, kad jie pasakytų savo nuomonę ir nu, kad iš tikrųjų pažiūrėti, kurgi tos klaidos yra, nes nu, aš irgi pastebėjau versle, kad yra sunku kažką nuspėti ir tau vieną kartą atrodo, kad nu va čia yra gerai, bet kai išgirsti iš savo žmonių ir iš žmonių, kurie visiškai neturi nieko bendro ir jokio know-how, tai dažniausiai būna visai kitaip ir tu turi visą laiką modifikuoti ir pivotinti žodžiu tą produktą. Tai mes dabar esam va tokioje stadijoje. Tai va, bet dabar turim partnerships su vienu Ispanijos subscription boxu ir įeidinėjom po truputį į Dubajų, nes tiesiog labai artima, aš ten labai dažnai būdavau ir man labai patinka ir kažkaip va, pagalvom, kad ta šalis irgi būtų. Mes tai čia kas? Su tų mes partneriu? Esam su naujų partneriu, iš tikrųjų tai yra ir mano draugas, tai visą laiką sugalvojau, kad yra didžiulė nesąmonė ir tikrai niekada nebus taip, kad būsiu su savo draugu versle, nes man visą laiką atrodo, ir taip ir yra, manau, kad daugelį kartų tai čia yra, tas versas yra toks išbandymas, kad net vaikas klausimas, ar gali būti didesnis išbandymas šeimoje, negu verslas kartu. Bet, nu, esu labai laiminga, nes tas žmogus yra ir mano mokytojas visam tam sąmoningumo kelyje, tai kažkaip, kai abu du žmonės labai sąmoningi yra, tai ir tų konfliktų, ir tas feedbackas yra racionalus ir paremtas, ne tik kažkokiais tie emociniais dalykais, bet ir tikrais faktais ir viskuo, tai iš tikrųjų nuostabus jausmas yra. Tai dabar esame dviesi ir dar turime vienus investuotojus, kurie irgi yra investavę į mūsų šitą produktą. Tai va. Mes prieš tai, prieš gerą pusmodį ir kalbėjom, kad daugiau reikia užkulius įrodyti. Pavasakok apie tą patį, kaip vadinasi, Shoe? Shoe Natural buvo. Shoe Natural. Pavasakok, kaip tas prasidėjo nuo pat pirmyti, nežinau, 2, 3, 4 žingsnį. Jo, tai vieni mano draugai. Nes mes, kai jau supratom, kad reikia to šampūnus gaminti, tai mes galvojom Prancūzijoje jos gaminti. Ir nu, mum atsinti tokius samplus, ir ten tokie žaliai, mėlyni, geltoni, ten raudonos spalvos. Pala, šiek tiek sustabdysiu. Pristatysiu.
Jums iš Prancūzijos atsiuntė pavyzdžius. Ką darėt, kad jie jums atsiūstų? Laišką? Jo, nes nu, aš iš karto, kai tu galvoji, nu blemba, va, aš įsivaizduoju, turiu idėją, tai tu iš karto bandai susirasti žmonės, kažkokius tai ryšius, kur tu galėtum arba pasikonsultuoti, arba paimti, kad ir tas pačias investicijas, arba bent jau, nu, nežinau, paklausti. Aš tai visiškai žalia buvau. Tausme, aš nežinau, ką reiškia šampūnas. Aš nežinau, kokias pompytės turi būti ant to buteliuko, kas turi atsitikti ant packagingo. Aš nieko nežinau. Tai mes automatiškai tada eini ir galvoji, tai koks žmogus tau gali padėti, žinai. Pavyzdžiui, aš lygiai taip pat kaip ir šitą maistą pradėjau, tai aš nu, daug ko nežinau. Aš žinau, kad reikia atidaryti ir žinau, kad banglia vandeniai ir sugar yra tai, kas nukilina šunis ir žinau, kad reikia healthy fats ir proteins. Viskas, ką aš žinau, žinai. Ir aš, pavyzdžiui, parašiau tokiam Dominic D'Agostino, su kuriuo turiu podcastą penktadienį. Ir jis yra NASA astronautas, žodžiu. Kaip tu iki jo? Aš parašiau per LinkedIn jam. Aš tiesiog paėmiau ir parašiau. Ir aš lygiai taip pat visiems kitiems žmonėms. Ir, pavyzdžiui, mano vienas iš pagrindinių mentorių yra Harvardo dėstytojas. Ir aš lygiai taip pat jam tiesiog paėmiau ir parašiau per LinkedIn ir paklausiau, ar man gali padėti, nes aš nu, noriu daryti tą ir tą ir man nuoširdžiai reikia pagalbos. Ir dėl to aš ir manau, kad nuoširdumas yra vienas pagrindinių dalykų, nes aš visą laiką nuoširdžiai paprašydavau, nes aš tiesiog neturėjau ką daryti. Tai lygiai taip pat ir tai šampūnais mes tiesiog paprašėm pagalbos, nu, atsintėm mums to šampūnus, aišku, ten toli gražu, ten nebuvo iki to, ką reikėtų daryti. Tai tada ieškojom kitų būdų, ieškojom visokių fabrikų, kas Lietuvoje gamina, išsiaiškinom, kad yra vienas fabrikas, kuris gamina su visom natūraliom priemonėm ir visa kita. Tada pradėjom kreipiamės į jį, važiavom ten ir tada man prasidėjo, tai kokiu jūs norit to, ar nori, aš nieko nesuprantu, aišku, aš visiškai žalia, tai aš ką darau, aš manęs paklausė, aš sėdžiu ir aš iš karto žiūriu, aha, šitas taip ir taip, ai, gyvūnam, ne, šitą ne, šitą eliminuojam, tada pasiskambini kažkam kitam, ai, šitas negerai, nu gerai, o tai gal galim pridėti hidrolizuotų ten proteinų, ne, nes šitas labai minkština, jo galim, nu, okei, tada galim, tai, o, tu kas tas ksantangam, žinai, čia toksai trišykis, koks šitas, nu, į ledus deda, į šerbetus, ai, tai valgom, nu, tai gerai, dedam šitą tada. Tai realiai mūsų sudėtis ir buvo tokia, kad nu, jinai valgomas šampūnas gavosi, nes jisai yra nu, maisto pramoniai, daugelis iš tų ingredientų yra naudojama. Tai ir mes, kai darėm pristatymą Kempinski, tai mes ir darėm iš tų ingredientų, kurie yra šampūnė ir darėm skanėstų žinių šuniukam. Nu, žinai, buvo daug ko, bet esmė jo, kad ėmi, prašai pagalbos ir nebijot gal paprašyti pagalbos. Tavo LinkedIn, kur tu rašiai pagalbos, jau teisi kontaktų. Toks avataras to. Ne, bet ten buvo, man atrodo, kur aš ant kelių mopsą turėjau. Tai buvo pakankamai aišku. Čia laiptakas, tas tai įsidėdė, kai turi kitą minį. Jo. Nu, nesiemi tie šuniukai, ką darysim. Jo, atsėdim. Iš vienos pusės, žinai, daug mes šiandien šypsomės ir juokavom, bet kalbam tokiam rimtesniem temom. Tai dar vieną norėčiau paliesti, labai nemaloni. Šiandien dar kartą scrollindamas tavo Facebooką pamačiau, bet nu, neišdrįsau tiesiog pažiūrėti iki galo. Gerai. Pakalbam apie tai, manau, kad dauguma žmonių net nesusimasto ir nežino turbūt, nėra girdėję apie tai. Apie tai, jog kosmetika yra bandoma ant gyvūnų. O jo. Kiek procentaliai maždaug kosmetikos yra bandoma ant gyvūnų, kaip tai maždaug atrodo? Ir Valentinas, kuris montuoja mums video, uždės keletą vaizdo. Aš negaliu ir nežinau tikrai, kiek procentų iš tikrųjų yra išbandoma, plus kad ne visi oficialiai pasako, kiek yra išbandoma. Tai tokia informacija, manau, yra labai sunkiai pateikiama. Bet aš turiu minį, kad norint surasti kosmetiką, kurią gamina, nebuvo naudojamas ir bandymas ant gyvūnų, dar reikėtų paieškoti. O jo, tai matai, kiekvienas ingredientas iš esmės turi būti nu, taip pat randamas. Nes daugelis ingredientų, kurie yra skaitomi natūralūs, pavyzdžiui, jie perina per tam tikrą cheminę gamybos, žodžiu, procesą, kurio metu į juos yra pridinami daugelis kitų, ten, tarkim, naftos produktų ar panašiai. Tai net jeigu ir pati pradžia to produkto buvo natūrali, dažniausiai jau pagaminimo pabaigoje, nu, neaišku, kas ten iš jo lieka. Tai, manau, kiekvieną ingredientą iš tikrųjų yra cruelty free, yra iš tikrųjų duomenų bazė. Galėsime įdėti linką, kur yra parašti tiek ingredientai, tiek produktai iš tikrųjų, kurie yra sertifikuoti tuo sertifikatu. Bet tai atrodo, manau, kad net nu, tose visose interneto puslapiuose galima pasižiūrėti, kaip ten viskas, bet dabar po truputėlį ateina tokia mada ir sveika, sakykime, mada, kad daugelis prekinių ženklų, kadangi žmonės jau pradeda būti labiau sąmoningi iš tų klausimų, daugelis prekinių ženklų atsisako viso to.
Ir kartais gal yra juokinga, kai aš, pavyzdžiui, einu čia mūsų parduotuvės, yra vienas prekinis ženklas, kuris irgi atrodo visiems natūralus, nors ten irgi neaišku, kokia sudėtis yra. Ir kuris garsiai skamba, kad nu, mes nenaudojam žodžiu gyvūną ar netestuojam ant gyvūną. Nors prieš tai, prieš, jeigu neklysiu nepilnus 2 metus, tas brandas turėjo atskirą fabriką su gyvūnais ir su viskuo, kuriame testavo. Tai nu toks, ir tada tiesiog ant jo labai didžiulis buvo marketingo ir visko fiasko, dėl ko jie pakeitė visą savo šitą, sakykime, filosofiją verslo. Tai aišku gerai, kad pakeitė, bet iš esmės nu, šiek tiek ir juokinga yra tokie gal jų marketingo pareiškimai, bet tas visas sąmoningumas besipilinčiantis žmonių, nu jisai veda į vat, šitokius pokyčius ir daugelyje sferų iš tikrųjų, ne tik gal kosmetikos ir kitur. Lygiai tas pats visokie turbūt elektromobiliai ar panašiai. Nors aš irgi nesu specialistai, bet aš irgi nežinau, ar ten tai elektromobiliai taip yra gerai, kai ten neaišku, iš kur tos visos elektros baterijos ir viskas, žinai. Tai čia klausimas turbūt dviratis vis dėlto lieka pati geriausia transporto priemonė. Tai manau, kad augant mūsų, kažkur aš skaičiau, kad jeigu 10% pasaulio žmonių paauktų savo sąmoningumę ir tikrai vadovautųsi tom nu, pamatiniam tikrom gerom šviesom vertybėm, tai kardinaliai pakeistų viso pasaulį. Nes aš, pavyzdžiui, tikiu, kad yra tokia labai gera knyga spontaniška evoliucija, žodžiu. Ir ten kalba apie tai, apie visą holistinį pasaulio susikūrimą, žodžiu. Ir ten kalba apie mūsų sveikatą, ir ten lygita apie genetiką, kuri yra susijusi su ketogeninė dieta, ir visus fraktalų mokslas, ir visa kita. Ir jis ir sako, kad mes visą laiką turėjom, mūsų evoliucija nebuvo tokia labai lėta ir tokia kryptingai, jis visą laiką turėdavo kažkokį didžiulį šuolį arba didžiulį nuosmukį, nuo kurio vykdavo vėl staigus pakilimas. Tai tarkim, visas mūsų technologijų atradimo laikotarpis nu, mums davė berotiškai didžiulį vėl šuolį, nes mes galėjom tirti daugelį dalykų. Ir dabar mes esam irgi tam ateinančiam, man atrodo, sąmoningumo šuolį, kai žmonės jau mato, ką reiškia, nu, daugelis žmonių pradėjo suprasti, ką reiškia ego, ką reiškia ko visas kaip čia, nu, komercionalizmas, ką reiškia visa kita, ir jie pradeda keisti tas vertybės. Tai kai įvyks, aš manau, kad turėtų įvykti greitų momentų tas toksai amžiaus pasikeitimas, kai žmonės pradės jau atomo vertybėm ir kai nebe kova tarp šalių, bet kolaboracija arba komunikacija tarpusavį mūsų nuves į aukštesnius dalykus, nes man atrodo, kad mes nei iškeliausim, nei ir ten į kosmosus ar nesusitiksim su kitais ten viso kosmoso gyventojais, tol, kol mes savam šiukšlynę skendėsim. Ir tol, kol mes kariausim, tol, kol ginklų pramonė bus viena turbūt pagrindinių pramonių ir visa kita. Tai manau, kol šalis, tiek ir žmonės, tiek šalis, tiek visi nepradės kolaboruoti ir siekti vieningo tikslo, tol nieko nesitiks. Lygiai tas pats, kaip ir mūsų ląstelės. Tai prieš tai jas buvo pavienos bakterijos ir tik vėliau, kai jos pradėjo dalintis vieną terpę, kai jos pradėjo dalintis vienu sąmoningumu, tik tada susikūrė organai, tik tada susikūrė mūsų kūnai ir visa kita. Tik tai per tą komunikaciją ir kolaboraciją tarpusavį. Bet ir nuoširdžiai tiki, kad gali pasikeisti ir keičiasi į gerąją pusę viskas, o ne atvirkščiai? Manau, kad mes dabar esam ant super slidžios ribos. Ir ta tvora, ne tik šiaip medinė tvora, bet ne turbūt su spygliais tvora. Ir kiekvienas iš mūsų turi tiek blogą, tiek gerą pusę. Tarsime, tik kiekvienas iš mūsų gali būti ir beprotiškai geras šeimos žmogus, ir gali būti aukščiausių vertybių vedamas, bet neišvengiamai kiekvienas turim ir ten visokio egoizmo, visi turim ir visokios puikybės, ir ten sieki galios ir visa kita. Tai klausimas, ką mes pasirinkam ir kokiam tom vertybėm vadovautis. Tai manau, kad mes esam vat, ant tos ribos, kad žmonės po truputį, nes aš tikrai, kadangi esu tame, aš matau, kiek žmonių po truputį pamato, kad jiem jau nebegera gyventi štai, va, kaip jie gyveno anksčiau, kad jie nori pokyčių ir visos tas depresijos, visi tie produktų kitimai, visa ta eco-friendly lifestyle ir visi tai vyksta nu neveltui iš tikrųjų, nes žmonės nebenori gyventi taip, kaip gyveno ir tas visas užvaldymas mūsų ego dalyko, jo mato, kad jau nebepaeina, nu, žinai, kad tu kenti arba tu egzistuoji, bet tu nebegyveni gyvenimu. Tai manau, kad, vat, nežinau, ateinantis 10, 20, aš negaliu spėti, aš neįsivizduoju, bet kad šita karta, kuri yra, nu, manau, jinai duos esminį pokytį. Nes šitai žemė susisprogdinti turbūt va taip va, galima. Ir arba jai nusibos, kad mes ją taip teršėm, niekojom vienas kitą ir visą kitą,
arba ne kaip tik mums leis uždėti dar kartą toje evoliucijoje. Tai va čia yra klausimas. Visai nesiniai mačiau įdomų paveikslėlį internete. Deva ateiviai dvies ar trys kalba, žiūri į žemę ir sako, o tai ką jie švenčia sausio pirmą dieną? Ai, sako, tiesiog apskrido aplink saulę ir tipo švenčia. Jis sako, dėl to mes pas juos ir neskrisim, nes kažkokios keistos būtybės. Jo, gali būt. Tai aš manau, kad aš, pavyzdžiui, tikrai tikiu ir per medituojant, tu net gali išjausti tam tikrus dalykus ir yra tam tikri pagalbiniai įrankiai, kurie tau padeda tą daryti ir visa kita. Ir aš, pavyzdžiui, tikrai tikiu, kad mes esam ne vieni, tik tai aš, kaip ir sakiau, manau, kad mes nepakilsim evoliucijoje aukščiau, jeigu eisim per vat, tą prizmę, kaip einam dabar, per tą tokį konkuravimą, per bandymą galios parodyti, kuri ten šalis, kurią ten užims, kuri turės daugiau ten erdvės ir visa kita, bet per tą komunikaciją, manau, gali atsidaryti visai kiti evoliucijos dalyką. Bet jeigu mes pažvelgsim šiek tiek į praeitį, nu ten atsuksim laiką, sakykime, 10 tūkstančių metų prieš Kristaus gimimo, bet netgi ne apie tai. Žmogus buvo gimęs kaip plėšrūnas, kuris žinduolis, gimsta, maitinasi, kažką nužudo. Ir realiai mes buvom, nu bent jau tokia yra nuomonė, mes buvom panašus, sakykime, kitus gyvūnus, labai panašu, turim, labai daug panašumų turim su beždžionėm. Bet vienintelis ir didžiausias skirtumas tarp mūsų ir gyvūnų, tai mūsų smegenys. Bet aš kol kas neturiu atsakymo, kam mums yra tos smegenys duotos, ar tam, kad mes uždominuotumėm visą planetą, kad mes galėtumėm testuoti ten kažkokius tai, kažkas tai priemonės kosmetiką ant gyvūnų, tam, kad po to ten, nežinau, nesubjauroti žmogaus. Kad mes galėtumėm išrasti kažkokį tai greitesnį lėktuvą, kad mes galėtumėm išmokti tą ir tą daryti. Ar atviršinis variantas, kad mes savo proto dėka, savo proto pagalba galėtumėm padaryti geresnius dalykus. Ne visada tai bus progresas, ne visada tai bus geresnis gyvenimas 1-2% žemėje, bet istorija rodo, kad tas pats komunizmas, socializmas, jis nelabai veikia. Nu, žmonės negali gyventi to lygiai ir aš pilnai suprantu. Nu, pavyzdžiui, aš darau daugiau. Aš daugiau laiko skiriu savo, aš daugiau, pavyzdžiui, skaitau, bendrauju su dviem žmonėmis, o kitas sėdi ir nieko nedaro, žiūriu televiziją. Ir kodėl ir aš ir jisai turėtum gina bent vienodai. Jo, bet matai, yra čia kaip ir natūralus pasidalinimas, žinai, pasaulio. Yra viena, man atrodo, kad yra tik 1% genijų pasaulio, ten 10% tu tokiu biškiai aukščiau, o realiai likusi dalis tai yra, tas, sakykime, taip masofkė. Bet kad ir kaip bebūtų, tai yra natūralus pasiskirstimas. Ir pavyzdžiui, kai tam žmogui pasakyt, kad 21 metų išeiti ir daryti verslą arba sėdėti čia ir rimti interviu žmonių, nu jie sakytų, ką jokauji, kur yra pastovios income, kur yra kažkoks tai saugumas, kur yra kažkas, žinai, tai nu yra tas vat, pasidalinimas yra tiesiog skirtingas, žinai, ir visokių reikia. Ir vieni žmonės jie gali būti lyderiai, kiti žmonės yra labai geri, kas liečia execution, kas liečia tiesiog padarymą darbų. Pavyzdžiui, man. Jeigu duot, nu man yra labai sunku daryti smulkius dalykus. Ir aš galiu pamatyti visą big picture, bet aš padaryti smulkus, nu man tapsime, man nervai netaiko, man čia kraujagyslė, jeigu būtų šokus, tai matytų visi, kaip jinai trukčia. Bet va tokių žmonių, ir dėl to mes, tokie žmonės, mes ieškom tokių žmonių, kurie gali gerai gyvendinti, žinai. Tai čia turbūt tas, nu, toksai tiesiog natūralus pasidalinimas. O kas liečia žmonės, man atrodo, kad smegenys yra mums duotos, bet manau, kas mus labiausiai skiria, tai yra tas sąmoningumas mums duotas, kad mes esam tie, kurie gali rinktis, kad mes galim pasirinkti, kaip mums elgtis, o mes nesam vien tik tai instinktų, žinai, vedami, aišku, daugelis žmonių dabar pasleidžia instinktam, žinai, kas liečia ten visokius lytinius dalykus ir visa kita užvaldo ten šitie, žinai, hormonai ir kažkas ir jie pasileidžia ir panašiai, dėl to nu gal ir turim tokį vertybinį nukritimą dabar ties ten šeimos vertybėm ar meilės ar panašiai. Bet tas tavo galimybė pasirinkti, man atrodo, ir yra tai, kas mus skiria nuo tų visų, žinai, gyvūnų ir visko. O man atrodo, kad gyvūnai mums yra beprotiškai didžiulė dovana, nes jie yra tai, iš ko mes mokomės. Mes ir imam pavyzdį tiek iš gyvūnų, kaip jie komunikuoja. Kažkur, va toj knygos spontaniška evoliucija, kažkokia yra orangutangų šeima, nu, giminė žodžiu. Kur šiaip visas ten beždžionės yra tarpusavy kovingos labai ir ten patinai, žodžiu, sudrasko vienas kitą, ten dėl patelės, ten, žodžiu, muštynės vyksta ir visa kita. Bet yra viena orangutangų kažkokia tai šeima, kuri nusprendė, kad moteris vadovauja tai genčiai. Ir ta gentis beždžionių yra pati taikiausia visam pasaulį, nes ką jos daro, kai tik tai kyla mažiausias konfliktas, jos pradeda mylėtis. Ir patelės pradeda mylėtis ir, žinokite, nebūna jokių konfliktų.
viskas nusiramina, ten yra visiškas suklėstėjimas, maisto pasilinimas, jokių kovų nėra. Nes ten valdo patelės per tą komunikaciją, per švelnumą, per lytinius žodžius. Seksis išgelbės pasaulyje. Agota, paskutinis klausimas, nežinau, žiūrėjai nors vieną iš mūsų podcastų, bet dažniausiai būna visiems svečiams mano vienodas klausimas. Įsivaizduok didžiulį aikštę, daugiau žmonių, krūva žmonių. Daug kamerų, visos nukreiptos į tave ir kiekvienas pasaulio žmogus stebi tave ir laukia, ką tu jiems pasakytum. Tai ką tu jiems pasakytum? O yra laiko tarpas, per kiek aš turėčiau ką pasakyti? Ar... Kalbėk, feel free. Manau, kad prisimti atsakomybę už save. Kad prisimti atsakomybę ir neieškoti, kad visi kiti yra... Galbūt tas, kad nebandyt pakeisti pasaulio, o pabandyt pakeisti save į geresnį žmogų, į geresnę dvasę ir padėti kitiems. Ir man atrodo, čia aukščiausias dalykas žmogaus gyvenime yra. Nes, pavyzdžiui, visos tos mano praktikos, ką aš darau, yra ne tik tam, kad aš jausčiausi geriau, bet tam, kad aš galėčiau padėti laikui bėgant kitiems žmonėms. Ir lygiai tas pats su visais startupais. Ir manau, tas visas entrepreneurship, kas dabar auga, tai yra labai didžiulė dalis, nu yra tiesiog tie, kas skamba ir vadina save taip. Bet manau, šitie žmonės yra revoliucionieriai visam, nes jie gali su minimaliais ištekliais padaryti labai didžiulius dalykus ir pakeisti tą pasaulį tikrai į gerąją pusę ir surasti tikrai didžiulius problemos sprendimus. Nu, čia gal jau nukrypau, bet žodžiu, atsižvelgti ir pasižiūrėti į save ir pradėti viską daryti nuo savęs ir savo gyvų pavyzdžių kitiem padėti. Ir tada keisis ir aplinka ir viskas aplinkui. Ačiū, kad atėjai. Tau palinkėsiu, kad, kadangi tai yra metų pradžia, aš palinkėsiu, kad iki 20 metų tavo brandas, tavo visos vertybės skambėtų bent jau Lietuvoje labai labai garsiai ir kuo garsiau irgi ir Europoje ir JAV. Ačiū labai. Norėtųsi, kad Lietuvos žiniasklaida rašytų apie tokius atvejus, apie tavo paties istoriją, apie tavo versus, apie tavo vertybės, apie tai, ką darai, kaip darai. Ir kad, kaip ir sakei pati, kad tų negatyvių kažkokių tai naujienų būtų mažiau, kad mes labiau susikoncentruotumėm būtent į tai pozityvą, į kažkokį tai rezultatą, ir kad kuo daugiau nagrinėt kas, kaip, kada, kas padėjo, buvo irgi sunku, lengva buvo ir taip turiu. Tai ačiū labai, ačiū labai, ačiū, ačiū, ačiū. Bet rūks tik apsiverk dabar. Nu ką, štai ir viskas. Pusantros valandos, man atrodo, prabėga akimirksniu, kaip visada, turbūt nespėjot netgi atsigerti kavos arba arbatos ir podcastas jau pasibaigė. Tikiuosi, šį kartą jisai jums patiko, kaip visada laukiu jūsų komentarų, man šitie komentarai yra labai svarbus. Tiesiog noriu jums trumpai priminti, kad yra pas mus 5 prizai knyga, audioteka, netgi 6 prizai. Meilės kalbos seminaras, jeigu paliksite tiesiog savo mailą ir viskas. Konsultacija su manimi, vieno mėnesio narystė Life Academy ir dar 5 prizai, tai yra dalyvavimas workshop'e, kuris vyks sekmadienį pas mus Litexpo. Beje, jeigu negalėsite sudalyvauti gyvai, tai mes jums padovanosim live transliaciją to eventu. Viskas, draugai, ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat ir dalinatės šio podcast'o. Tikiuosi, kad mes vasario 16 dieną padarysim labai gerus darbus. Pažadu jums padaryti video, parodyti, kur nuėjo pinigų, kiek žmonių susirinko, ką gero padarėm, parodyti visas emocijas ir ypač parodyti tų šunų emocijas, tų šunų akis, prieš kurias visas pasaulis yra tiesiog bejėgis, nes charizmos tose akise yra labai labai daug. Ačiū jums, iki sekančio karto, iki.